Kame bairės dabar su merginomis? Ta prasme, ne ten ieškai, ar jos išpindėjusios, nori pinigų, nori turto, ko jos nori? Realiai aš manau, kad dauguma tai išpuikusi labai. Nė vieną turnyrą dar nėra buvę. Kad susimuštų po turnyro, dar visi klausia, mes kai organizuojam. Nes aš buvau Klaipėdoj, Panevėžyje organizavau. Iškart klausia, ar sako, ar tik nebus aš muštinių. Gal sako, apsauga pasimkit stipresnė, ne, baigit, sako, klausimus niekad nebūna. Gatvė einame ir sako, vėjai, blemas, kai noriu padaryti video, sako, žinai, bet nuskubėjau, su ką, pagalvos kiti, nu, kritika ir panašiai, vėjus, taip su einam, sako, arba darai čia, sako, arba tu niekad nepadarysi. Jis turėjo tą tikėjimą, kad aš būsiu ir susiekė to. Siekė ir pažiūrėdavo visam pasaulyje žinomas. 9 atvejus iš 10, aš sakau, nu, iki parduotuvę, prie kasų atsistok ir sulauk kokios pensininkės. Pasižiūrėk, kaip jinai krašto, žinai, kišenėje tos paskutinės centus. Nu, ir sakau, jeigu tai tavęs nematyvos, tai... Sveiki, draugai, šiandien jūsų laukia podcastas su Ralfu Daukšu. Taip pat, jeigu jums patinka kovos menai, verslas, kelionės, kažkas naujo, kažkoks darymas, veikimas, apie visą tai mes pakalbėsime būtent šio podcasto metu. Ir mes, aišku, aptarėm ir tą kovą, kurią kaip daugelis vadina iš tikrųjų amžiaus kova, arba iš visų laikų laukiamiausia kova, tai reiškia Floydas Mayweatheris prieš Conorą McGregorą. Aš labai kada, retai kada darau statymus, bet šį kartą nusprendžiau tiesiog 50 eurų numesti ant Floydo, vien dėl to, kad aš įsivaizduoju, kad tai yra bokso disciplina, kad jis yra 49-0, nenugalėtas. Daugelis sako, kad jisai yra visų laikų geriausias boksininkas ir jisai kovos prieš Conorą. Conoras iš tikrųjų yra kietas, jisai labai geras kovotojas, bet jisai yra overall kovotojas, tai reiškia, kad jisai yra MMA kovotojas. Nemanau, kad jisai bokso ringe kažką galės pastatyti prieš Floydą. Ir įsivaizduokit, šiandien iš tikrųjų nustebau, aš turėjau padaryti šį statymą penktadienį ir jums nufilmuoti ir dabar mane kalbantį turėjau pamatyti penktadienį. Ir tada koeficientas buvo 1.17, bet aš kažkodėl sudirbsiu, šiandien darau... Žeimiusi BetLT pasižiūrėti ir padaryti statymą savo, žiūriu, kad koeficientas netgi pakilo už Floydą, 1.23. Aš manau, kad visai neblogai, 50 eurų užmečiau vien tam, kad būtų tiesiog įdomiau, sakykime, šią kovą stebėti gyvai, arba jeigu jūs stebėsite įrašą irgi, ir žiūrėkit, beje, visada būkite atsargus, nes bus daug spoilerių. Taip kad CBetLT, kiek aš mačiau, didžiausiai ir geriausiai koeficientai, bent jau šiai kovą, tai tikrai 1.23. Tenka galbūt. Verslo reikalas ar šiaip? Visai tai būna, kad verslo reikalas būna, su tais turnyriais labai. Dėl turnyrų, klausyk, aš nagrinėjau tojo Facebook'o, papasakau, kad tu rengite tos turnyrus ar... Aš dabar kaip su Bušto federacija dirbė ir kaip su Donatu ten sukalbėjęs ir tos organizuoju SVA turnyrus būna. Tai asmeniškai paėmė, per Lietuvą važiuoju visur. Kiek jau esi surengę? Jų dabar bus gal virš 70, bet čia jau bijo, bet jie eina nuo 2000 ar nuo 9 metų, aš nežinau, jo jau. Bet aš asmeniškai 6 buvau padaręs, 7 kažkur, jau asmeniškai per visą Lietuvą. Kaip patirtis? Gera, bet... Daug darbo? Daug darbo, bet psichologinio, daugiau negu fizinio. Ta prasme, visus sureguliuot, turbūt, bet... Sureguliuot darbus, jo, viskas organizuot, turi teisėjai, kovos, šokėjai, patalpos, visur... kokie pramogos kažkoje sugalvot, apdovanojimai, nu, yra reikalų. Taip atrodo, kad lengvas organizuot, bet... Svatas čia neseniai buvo, paskutinis buvo, man atrodo, ar pavasarį, ar vasaros pradžioje, ne? Dabar buvo, dabar galvoju, Kaune buvo, man Kaune atrodo, pavasarį jo paskutinis. Tai čia buvo bene didžiausias, turbūt, ar ne? Ne, svatai jame tokie yra mini turnyrai. Kiaukiai yra dideli labai. Tu prie to irgi prisidedi? Prie to prisidedu irgi prie Kiaukit ir Rygoj būna, Estijoje dabar va, į Moldovai būna, bet aš tik Estijoje, tai to ir Rygoj buvęs. Pamasakok, nu, įdomiausius kokius, nors, žinai, atvejus, dar kažką, kokie yra sunkiausiai, žinai, momentai, nes matai tik tai, kas vyksta, žinai, jau rezultatai, bet kokio ten yra užkulisiai, žinai, kaip... Užkulisiai sunkiausia, gal tuos net kovotų, įskiriki į kovą kviesto, tai transliacija filmuoja, tiesiogiai viskai tu negali vėluoti. Ir prisikviest kovotai, einam greičiau, o jie tuoj palauk, aš dar ruošiu, žinai. Tai tas gal ir sunkiausia yra, kol jie ateina, kol ką. Ir o juos turi pagal transliaciją išleist, pasakę leidžiam ir turi išleist kovotai. O jie kol ateina, tai su seniečiais gal lengviau, lietuviai daro. Bet tas iš sunkesnių dalykų, tai. Klausyk, aš girdėjau tokią nuomonę, nu, vėl, čia ne mano nuomonė, kadangi aš to nestebėjau, man labiau MMA patinka, aš labiau MMA fanas. Taip. Boksu iš vis nemėgstu, kiko irgi. Daugelis, nu kaip, kelių žmonių, žinai, tokia nuomonė, kad būtent KOK
tarsi atveža specialiai maišus lietuviams, kad jie būštų ir laimėtų. Nu, realiai taip nėra, kad atveža maišus. Tenai. Vis tiek renka pagal kovotoją, žiūri pagal patirtį, kad būtų apylygus. Nu. Jeigu ten papuola vėl, čia nuo kovotojų visą kovą priklauso. Tu gali atvežti ir stiprų, gali silpnesnį atvežti. Bet nuo kovotojų psichologas viskas priklauso dabar. Nu, reikia pripažinti, kad kovos sportas, tai reiškia, vienas smūgis gali užbaigti vos ne bet kokioj kategorijos svorio. Ta prasme, geras smūgis į barzdą ir pasibaigia. Į barzdą bet koks maišas gali... pataiko, nu, tai pasisekė. Tas paslydo, tas užtaikė. Tas paslydo, užtaikė, taip, teisingai. Nes gali būti, atrodo, atveža, jisai geras kažkoks, arba paprasta atveža ir atrodo, oi, ten bus kokia kova, bet vieną praleidį smūgį viskas. Prasileis kažkur, tai yra tebūna. Aš skaitėjau, kad palandį pamenu, kas šiandien pasakojo. Matau tu susirgėjimas, lubuojamas, kad kažką darėm pas podcast, ar, ar baneis pasako, kad sunku netgi surasti oponentą, nes A, reikia jį iš kažkur atsiversti, sakykime, iš Brazilijos arba iš dar kažkur, sumokėti jam pinigų, prieš tai susitart su jo agentu ir ta prasme tenais mokalionai belin kokie, o atrodo, žinai, taip, paskambinti, kausias, žinai, yra. Nėra, kas arba paskambinti nori, kad kovoti ir atsisako kiti net. Tai yra nelengva surasti varžovą, kad kažkur tai, o jeigu iš Brazilijos ar dar kiek kainuoja atsivežti tokį. Bet realiai tai... Dabar... Koks yra didžiausias tavo rengtas arba tavo, kaip, nu, kad, kaip organizatorius esi dalyvavęs turnyre? Didžiausia mesu, tai kiek okay, didžiausia Vilniuje būna. Siemens'e kuris? Siemens'e, patys didžiausia jie gaunasi. Bet pastoviai sausakimša salė? Pastoviai sausakimša. Bet dėl ko? Dėl to, kad musiškai kaunasi, dėl to, kad suderinta viskas tarsi ir pramoga, ir merginos yra, ir kovos tos, ar dėl ko, aš nesuprantu, kodėl surinkat man tokią didžiulę salę, galime pasakyti? Labai daug surinka, nu realiai jau gaunas kaip tradicija, gaunas ir rudenį vieną daro, ir vieną pavasarį daro, ir tokia gaunasi, kad jau visi pagavo kaip tradicija, ir yra, aišku, kovas parenka, merginos visą šau pasidaro, viskas, ir nuo kovų daug kas priklauso, aišku. Jeigu prasti kovos, tai vėl neįs kovotai, bet tai kovoja kaip Maslobojevas, kaip Barisas, kaip iš Vilniaus, kaip tas, pamaršau, bet jis surenka kovotai, iš Vilniaus daug kovoja labai, sportos džim. Bet jūs vis vien stengiatės, ta prasme, padaryti, kad lietuvius su lietuviu nesikautų, kad būtų... Būtų jo, bet yra intrigų, kur lietuvius su lietuviu galėtų kautis ir žmonių su visų rinka dar daugiau net. Na, gyvūnų ir taip. Nes įdomu, yra vienas geras ir kitas geras. Ir taip už skirtingų. Ir va įdomu, kai skirtingų ir įdomu, kuris kuris. Yra, kad lietuvių galima toj pačioj svorio kategorijai, kad būtų. Klausyk, Latvijai, žinau, irgi kovotojai neblogi yra. Geriai. Estai, kaip Estai, kaip Estai? Estai nelabai žinau. O dėl ko nueina, nu, nuvažiavo tenais? Estijų Talinė, nu visur nori po Europą tos turnyrus prasikeis. Nu. Moldova? Nuvažiavo Moldova geriai ir kovotai. Moldova, man atrodo, jie tenais imtynininkai irgi geriai yra. Ir stovėsinai imtynėse labai geriai ir su Moldovais, kiek ir bendravę su kitais. Tai ir, nu ir faini šiaip kovotai, kaip kovotai, labai faini žmonės. Gali ir pabendrauti viską su jais. Esi kokia nors sutikęs kovotoja, kuris atrodo, sakykime, paprastas, žinai, bendraujantis, bet iš tikrųjų tai toks pasikėlęs, sakykime, arba arogantiškas. Nu ir atrodo paprastas viską, tokį buvo, gal iš ne Moldova, dabar neatsimnu kuris, bet buvo toks didelis, labai atrodo tai paprastas, bendravo viską, bet... Yra fruktas, jo, yra tokių, nes jie, nu vis tiek, kovos menai... Klausyk, Rafa, bet aš manau, kad pas mus jau dingsta, taps, nu, įsivaizduokim, prieš 10 metų. Kickboksininkas, boksininkas, nu tada niekas nežinojo mišrių kovos menų, imtynininkų ir taip toliau. Tai jeigu tokio kovos menų sporto šakos atstovas, tai reiškia, jau bus trenktas, tarsi, marozas, pusiau marozas, arba galvoja tik tai vien tik tai kažkokios tai kovos, kovoja ne tik ringe, bet ir dar kažkur. Bet kaip aš pastebiu, žmonės jau visai kitaip reaguoja. Aš manau, kad ir, nu, bent jau iš savo pusės, žinai, kaip fano, kaip sekėjo, galiu pasakyti, kad Maslobojevas labai didelį įtaką tam padarė, kad jisai lindo, žinai, į tą viešumą, kad jisai pradėjo kalbėti, pradėjo įvairiuose projektuose dalyvauti, parodė kitą, sakykime, savo pusę. Nes prieš tai, ką mes matėm, išeina į ringą, nu, faktas, kad jisai išeina į ringą agresyvus, žinai, jisai nusiteikęs, kad jisai tarsi nori, žinai, nužudyti savo priešininką. Sierą jau parodė iš kitos pusės. Ir kuo daugiau tokių žmonių, žinai, kovotojų lenda, sakykime, taip į viešumas, Facebook'e, YouTube'e, kažkokiuose projektuose, ten televizijoje dalyvauja. Aš manau, kad tuo tik tai geriau, sakykime, gerint, žinai, kovos menams, tik tai į naudą.
Šitą sutinku, nes tu eini, tu rodai visai kitą save, visai kitą, nu, atveri savo žmogišką pusę, viską, o kai tu išeini ringą kovoji, visi žmonės galvoja, kad tuoj čia marozai, čia tas, čia jau jie mušeikos, ten vos nei klubo neįleis, ten, pavyzdžiui, po turnyrų būna, kad after party kažkur, tai viskas su panaru, viskas eisti po visas klubas jau muštinės. Bet realiai nėra, yra labai kovotų, kai tu gali atsisės pabendrauti su jais ir šilti žmonės yra. Ir dauguma jų visų nėra ten mušeikos, kaip ten kiti galvoja. Realiai tik su žmogum pabendrauti, kad tu galėtum sakyti. Aš esu girdėjęs ant kitų bairių, kad išmeta iš klubo. Nu, tu prasme, sportuoja, sakykime, jisai boksą ir po to kažkur ateina gandas, kad jisai kažkur tenais klube, sakykime, pasportavo su kažkuo kitu, tai sako, su geru, nu, tipo, negalima propaguoti, negalima, tipo, muštis už klubo ribų, negalima to rodyti, žinai, tą daryti. Jie kažkaip prisibijo, arba klubai su after party'iais irgi prisibijo, pavyzdžiui, norim kažkur tai daryti, after party padaryti, nu, su kovas menais mes sako, nenorim ryšti, nu, nenori daryti, tipo, nes, nu, muštinės vis tiek, tipo, nu, bijo, vis tiek prisibijo tu. Kai tu sportuoji, tu gali, žinai, prisikabins girtas už jį, žinai, petį pastums tave ir... Faktas, aš įsivaizduoju, žinai, kaip ir sėdžiu, žinai, pasakoju, sako, pavyzdžiui, ateinu į klubą, sėdžiu savo ramiai, vienas prieina, aaa, ten tik kovo, sako, taip, prašau, ir girtas, nu, sako, prašau, taip, atsikabink, žinai, ne, visai, žinai, lentai, ir būna tas išvada, aš įsivaizduoju, taip, tai yra fanai, bet dažniausiai fanai turbūt ir tam pačiam Siemens'e susirenka kažkokia dalis, kurie normaliai prilupa, ateina, taip, pasižiūrėti kovų ir po to gali jie ne taip pačiu elgtis, negu tie patys kovotojai. Tai ta agresija gali kilti būtent iš fanų pusės. Ne, iš fanų jo būna, kad sako, ar klubė, arba, žinai, jam nepatinka tas kovotojas, o žinai, girtas gal eina, užkabinsiu, visokių variantų gali būti. O šiaip turnyruose, tai va tokių, kad ir prigeria ten žmonės, ar darbė, va muštinių, nei vieną turnyrą dar nėra buvę. Kad susimuštų po turnyro, dar visi klausia, mes kai organizuojam, nes aš buvau Klaipėdoj, Panevėžyje organizavau, iškart klausia, ar sako, ar tik nebus muštinių. Gal sako, apsaugą pasimkite stipresnė, ne, baigit, sako, pas mus niekad nebūna. Visi tvarkingai prigeria, paošia ir viskas jau išeina. Gal ten kažkur už arenos gal kažkas būna, bet kad viduj būtų, kaip nei kart dar nėra buvę. Kaip tu, sakykime, taip įlendai tenais? Kaip prasidėjo viskas, kaip tu pradėjo vienas iš organizatorių tupai? Tai buvo nuo vaikystės mano tėtis klubą turi, Vienralfas Kaune. Tai tėtis jau kiek jau apie 20 metų klubo turi, tai va šiais metais sueina 20 metų. Čia kaip bokso klubas? Jo, apie vienas boksas, kaip boksas, MMA, vis, nu, pas tėvą miršus labai. Taip ir to. Tai ir su tėčiu visur važiuoja turnyrus pradėdavau, viską prieš tai lankiau plaukimą, planu 8 metus. Pralankęs plaukimą, kažkaip prasidėjo traumos, rankos surumovau, kažkaip rezultatai į žemyn pradėjo eiti. Nu ir kažkaip ta baigęs tą karjerą mano ir tėtis, nu, kažkaip sako, ateik pas mane. Nu, kai kovos menais galvojau, kad turėjo nuo mažens jau jiems. Nu, taip. Bet atėjau tada pas jį, dabar tik galvoju. Nuo 10 klasės gal atėjau kažkur, tai 3 metus sportavau. Tada... Gal vėl, ne? 10 klasės, čia 16 metų. Ne, gal jaunesnės, tada gal 15 kažkur gal pradėjau. Kovos menais, tada tėtis sako į varžybas, tai realiai turėjau 6 kovas kažkur. Kokia disciplina? Disciplina? Kaip boksas? Ką vienas, kaip boksas. Nu, bet ir vieną turėjau pagal ZST kovą. Ką tai reiškia? ZST tai kaip MMA, tik tai galvą negali daužyti gulinčių. Yes. Tai prasidėjo nuo to kovų, pradėjau kovot, paskui pamačiau, kad kovoje turi, nu, labai tam atsiduot turi. Sportuot turi, vitaminai, mytyba, viskas. Polisis. Jo, polisis, realiai, jeigu nori kažkokį verslą daryti, tai labai sunku yra. Nu ir kažkaip prasidėjo, kad man suėjo gal 17 metų ir tėtis darydavo tos vatus. Ir tada pradėjau su tėčiu, ar nu padėti jam kaip visą laiką. Tėtis tai padėti ten. Ir vienu momentu, kad pradėjau užsikabinau. Tai 17 pradėjai su tėvu, pradėjai... Jo, su tėčiu pradėjau organizuoti, tada Donatas pamatė, kad nu, neblogai suprantu tą veiklą, viską. Ir pradėjau kažkur... Dar iki 18, 19, nuo 20 metų ar nuo 19 pradėjau vienas organizuoti. Bet irgi tavo istorija, kaip tas vienas, kada svajodavau daryti. Norėjau padaryti, kai su tėčiu darai, bet tai nori vienas padaryti. Tai svajojau, sakydavau savo, ai, negaliu, čia nepadarysiu, čia, nu, ne, aš dar nesugebu, dar per jaunas. Taip. Bet toks momentas buvo, kad draugau su panelė,
ir po 2 metų įsiskyriau. Po 2 metų draugys įsiskyriau. Pačiu žibiskis stogas? Pačiu čia stogas, viskas, aišku, buvo draugai, ten padėjo kai kurie. Ir tuo momentu pasakiau savo viskas, aš turiu, aš galiu padaryti. Tas gal apsivertė, tas mąstymas, nežinau, kažkaip. Nu ir ką, nuo to, kai pradėjau gazuoti visko, apie 7 turnyrus pradėjau padaryti. Ir vienas, pats pirmas buvo mano Utenoj. Kaune, aišku, su tėčiu darydavau visą laiką. O pats pirmas jau vienas, kur suorganizavau ir kovas ir viską, tai gavo su Utenoj pirmasis buvo. Kaip organizatorius, kokia didžiausia svajonė turbūt? Kaip organizatorius didžiausia svajonė, tai sakiau, Žalgirio arenai surinkti visą 360 areną, nu kaip yra, kad visa pilna būtų ir nebūtų bilietų. Tai čia buvo mano, kai selo koncertas buvo pas Kaune, sėdžiu, žiūriu aš tą selo koncertą ir įsivaizduoju. Ir įsivaizduoju, kodėl jį negali pas mus irgi tai būti, apsimė, kovos menuose. Kodėl negali ringas vidury būti ir aplink areną, nu va kaip UFC vyksta, pavyzdžiui. Kodėl negali? Tai gali, va, dėl to, apsimė, va, tokią va, svajonę įsikėliau savo. Klausyk, Siemens'e kiek telpa žmonėm? Telpa dabar apie 10 surinka kažkur. O jeigu daryt Kaune, kaip tu svajoji, kiek? Kaune, tai jeigu surinkti, gaunasi kiek tada apie 20 tūkstančių žmonių. Dvigubai daugiau. Dvigubai daugiau. Bet blem, jeigu visada soldautas, reikia daryti. Tai taip, tai kažkada kažkuriais momentais išeis, kaip populiarumą, aišku, dabar jau ir kavienas ir išeina MMA kovas, dabar populiarėja narvas labai, labai stipriai. UFC taip užvedė visus, kad... Blema, pas mus galbūt jie neišlindė tie kovotojai, žinai, yra tų kovotojų. Nu, mes kelis tik tai žinom, kurie tik tai labiau populiarios, ilgai, kad... Kodėl mes juos žinom? Dėl to, kad jie lenda į socialinius tinklus. Tai yra didžiausia problema, žinai, aš įsivaizduoju, kas buvo, nu, suprantu, jūs prieš 20 metų. Nebuvo socialinių tinklų, nebuvo Facebook, Instagram, YouTube. Tik tai sužinodavai arba turnyro metu, tenais turbūt per DVD arba VHS netgi žiūrėdavai, arba laikraščiuose parašyto ir viskas. Bet dabar, blema, tai yra didžiausia kvailystė, jeigu tu nori būti populiarus, jeigu tu nori, žinai, būti geru kovotoju, nu tu privalai dirbti su medija. Nu kaip kitaip? Tu pasižiūrėk, ką daro McGregoris. Nu jis nėra super geras kovotojas. Jis yra super geras pardavėjas, savęs, jis super geras marketingas. Viskas. Jis nėra, nu ta prasme, ką jis daro, jeigu jis išsimušė savo kovą su Mayweather'iu. Nu tai yra tiesiog neįtikėtina. Pirmą kartą gyvenime toks dalykas vyksta. Na, savo dėl McGregoro, tai taip, jis toks šaumenas, kad nežinau, ir pardavės, nu, žiauri geras kaip kovotojas, pavyzdžiui, jie iš to daro biznį, nu. Mano akim, jie daro labai didelį biznį ir dabar ta, kaip tarp jų kova vyksta, čia viena didžiausia. Pasikovojo apie į socialinį tinklą įlindo, grinai. Taip, faktas. Faktas, įlindo į socialinį tinklą, marketino, Instagramai, viskas ir kur. Aišku, kovoje nugalėjo, kaip visur tenai. Taip ir iškilo jisai, bet viską kėlė ir socialinį tinklą visur. Čia vienas pagrindinių mūsų kovotojų, tai kad turi, vis marketing labai reikia. Ateina dabar modeta labai. Instagramo tai iš viso, sakė, aš kiek užsienį būni, taip Facebookas jau žemynai, nesakė, Instagram'e visi labai. Klausyk, nu kodėl paskutinį kartą naršiai Facebook'e ir nematėjai, kas, nu kas ketvirto ar kas penkto posto reklaminio arba visiškai tavęs nebedominančių. Kažkodėl jisai man rodo tai, ką palaikino mano draugas. Nu bleba, nu kokio velnio. Jisai visiškai nesąmonė pradė rodyti. Užtat aš užėjau į Instagramą, aš matau tik tai tą, ką aš followinu, jų srautą visą. Taip. Ir kas 10 postas reklamės, jeigu nes kas 20. Žymiai viskas patogiau, žymiai profilį, viską matai. Ne taip, sakykime, ryja to paties kompo resursus. Blemba, Facebook'as žiūri ryja resursus, nerealiai ryja. Ryja jisai. Kosmiškai. Tai ir Instagramas ir žmonių labai geriau pasiek, pavyzdžiui, žmonės. Taip. Tu įvedi, pavyzdžiui, važiuosiu į Ameriką, kažkur tenai, tu įvedi į vietą, ten, ir tu matai, kokie žmonės, kas vyksta, ar koks oras gali pažiūrėti, nu, Instagram'e labai daug. Man sigeriau geriau, negu Facebook'as realiai. Nu, taip, pas mus kaip visi tave vėluoja. Kokį velnį pas mus viskas vėluoja nuo Amerikos, arba bent jau nuo Europos, neįsivaizduoja. Anksčiau nebūdavo ryšio, tai tiesiog mes sužinodavom tik tai, kada atverždavo kažkokią tai žinią. Bet dabar mes matom tą patį YouTube, tą patį Facebook'ą, Instagram'ą. Kodėl mes visi tave vėluojam? Dabar pas mus tik tai dabar ateina tas YouTube'as. Tik dabar žmonės pradeda kažką, įsijungia tą kamerą ir kažką bando šnekėti, kažką rodyti, žinai. Tik dabar įsiveda, žinai, tą Instagram'ą ir pradeda save fotkinti, filtrus naudoti, žiūrėti kokius hashtagus dėti ir taip toliau. Tai faktas, kad jeigu nori būti populiarus, nežinau, aš praktikus tame neturiu, žinai, kaip kovotojas arba to verslo, žinai, atstovas, bet manau, kad per socialinius tinklus tai tikrai į mases išlys, tai tik tai per socialinius tinklus. Tai tu išlendi, tu keli ten Instagramą kaip kovotojas, kaip treniruojas, dar tai tu realiai gali į užsienio rinką irgi išlysti, nes tave gali stebėti ir iš Amerikos, pastebėti ir iš dar, ir gali pakviesti kažkur kovoti.
ta prasme, apsikeiti visą laiką. Čia nežinau, kaip lietuviai taip dar žiūri, Instagramas dar lietuviam, nu, pradeda jau lysti. Bet viskas ateina, matai, iš Amerikos viskas ateina. Kažkas atveža kažkur vėl ir galbūt. YouTube irgi dabar, YouTube dabar prasidėjo. Fakt. Blogai visokie dabar irgi prasidėjo, kiek stebiu, kiek dar. Galbūt drovus, žinai, galbūt iki šiol bijo to kamerą įsijungti, galvoju, kad visi žiūrės. Nu, prisimink, prieš kokius 5 metus, jeigu čiuvas eitų ir save filmuotų gatvėj, tai tu žiūrėdavai taip taip keistai. Dabar taip, o, vėl, dar vienas, nu, dar vienas, tai visiškai nuspėjo. Nes ir tu turbūt tą darai, sutik, ai, nu jasna, jisai tai daro ir aš darau. Jo, jau matai, kad daro, jau supranti, jau ar blogą, ar kažką tai daro. O kuris nedaro, tai ką čia daro, kažkokie čia vaikai, selfina dar. Nu, pas mus tas, aš galvoju, kad kritikos tokia baimė pas mus yra. Aš pats anksčiau prieš kamerą, man reikėdavo atsistoti, yra, nu, yra ką veikti. Ir kai reikėjo kalbėti prieš 500 žmonių auditoriją, ten vienoje kompanijoje, kai buvau, tai, nu, atrodo taip lengva, nuėti ant scenos atsistoti ir aš galiu pakalbėti, sakau, tu nuėk pirmo, pabandy, tu nuėdė visas toksai, nu, bet, aišku, praktika daro savo. Bet ir jo, kaip ir sakau, selfie darai, va, prieš 5 metus tave, jeigu darytum, ką jis čia daro. Tai aš galvoju, kad baimė žmonės. Tas video, ką pagalvos, aš dabar pakalbėsiu, jis matys, kaip jaudinos kažkokia viduje, ką dabar galvo žmonės apie mane, bet čia labai didelė klaida visų žmonių. Nu, bet reikia pripažinti, kad mes lietuviai mėgstam ir kritikos parėžti tokios, tipo lochas daugiau nebekur, gavno, duchas, gaidys ir taip toliau, visi, nu, ta prasme, nekonstruktyvios. Tai dėl to galbūt ir bijo, žinai, aš. Dėl to ir bijo, taip, bet, nu, turi tokį mąstymą daryti, man nesvarbu, ką kalbės, man irgi buvo, mano pirmas video buvo, nu, irgi padariau selfie. Kai mano svajonė buvo į Ameriką išvažiuoti ir aš praeitais metais išvažiavau ir va su vėjui vietrinu, gatvė einame ir sako, sakau, vėjui blemą, sakau, noriu padaryti video, sakau, žinai, bet nuskubėjau, sakau, ką pagalvos kiti, nu, kritika ir panašiai, vėjus taip su einam, sako, arba darai čia, sako, arba tu nieką nepadarysi. Tai pusę valandą žaidžiau su tą kamerą tenai, kol padarėjau, kėliau į Facebooką, aišku, kalbi, ten balsas dreba dar. Grįžau čia, kritikos, tai, nu, 50%, ką tu čia... O ką pasakai? Pasakau tiesiog, kad svajoju Ameriką atkeliauti ir va, tiesiog, kad svajonės pildosi, o mano buvo gal darželė, aš ant lapukų rašydavau. Ir kai mokytai padodė kokį jūsų svajonę, tai ir mano buvo, kad svajonė gyventi Amerikoje, ten nukeliauti į Ameriką. Nu ir va, kai to vaiko svajonė įsipildo ir ta emocija, kai tu pirmą kartą į Ameriką atvažiuoji. Ir nusifilmavau, kad ten svajonės, kad ten pildosi, kad reikia mąstyti tenai, kad svajok. Toks video mano pirmas tas buvo ir, sakau, kritikos turėjau, tai be Lenkiją, ten žvengė, ten dar iš Kauno, nu, bet praėjo tarpas ir paskui sakiau, man tas paskui galvoja, tu galvoja, ką nori, žinai, svarbu man gerai, o kuriem patinka, kurie to domisi, kurie tik ir svajonėm ir viską, jie žiūrės ir jiem patik, žinai, o ne, tu heiterių, sakau, va. Tik bet klausyk, tu net nieko nepardavinėjai, tu tiesiog pasidalinai savo mintimis ir tai gavai, sakykim, tai. Tiesiog mintim pasidalinau, kad išvažiavai, kad ten linkėjimus perduodė ir visi, kaip pradėjo. Nu. Čia pirmas video buvo mano, paskui dariau gal apie 10 gal video tokių selfie, paskui vėl tokia užėjo, nežinau, ne depresija, bet taip aš paskui nedariau ir jau dabar vėl pradėsim jau. Bet klausyk, aš jos puikiai suprantu, ta prasme. Tu iš Kauno nuvažiavai tenais ir padarai video, o jie pavydė, jie irgi galbūt nori, jie irgi svajoja. Tai jiems kažkaip geriausias būdas save kažkaip, žinai, pateikti, kad tu neteisus, nes tu nevykėlis, tu neteisingai darai ir taip toliau. Jie pasiteisinė prieš save ir viskas čia. Ne, ką tu čia darai, ką čia galvoja, taip pat ta kritika. Pas man buvo, aišku, ta kritika, ką pagalvos, bet, nu, patirtis, darai tos video ir tu jau nebijai. Tu darai ir dėl savęs ir žmonėm kažkokios naudos duodi. Ir ta praktika duoda savo, bet jeigu tu bijosi iškart padaryti, tai, nu, tai tu kada pradėsi, niekada nepradėsi galbūt. Klausyk, aš, jeigu pas mus dabar, nu, susiję sportas kovos, tai aš pamenu, prisimenu visada Conoro, nu, ten kažkokį tai vieną iš video, kuris dar ne UFC, kuris visas spoguotas, visas plikas toksai, nu, šukuosinat, kaip pasibuvo, ir jisai toks neužtikrintas tada buvo, nu, toksai grinai vaikis, ir jisai sako, I will be world champion, žinai, jisai sakė. Jautėsi, kad dabar žiūrint, jautėsi, kad jisai tada tarsi žinojo, bet jisai toks nelabai buvo užtikrintas ir jeigu aš tada tuo metu, žinai, žiūrėčiau jo video ir sakyčiau, kas čia tas pavuotas, kažkoks vapšė lokelis, žinai, koks jis atveju bus čempionas, 7 ar kiek ten metų praeina, prieš Floydą kova,
Čia tiesiog nereikėta. Jeigu jinai įvyks, nu, ta prasme, niekas įsitraumos. Nieko. A, bet... Kiek lygi? 26, man atrodo, ne? 26, man atrodo. Dvi savaitės. Lygiai dvi savaitės. Tai realiai dar savaitė praeina ir po to savaitė jau jie nesitreniruoja, tai reiškia, jau 99%, kad įvyks kova. Nu, tai yra tiesiog vau, žinai. Sakau, va, kai būni, va, tas atrodo nieko, bet sitikėjo viduj. Jis turėjo tą tikėjimą, kad aš būsiu ir susiekė to. Siekė ir pačia, dabar visam pasaulyje žinomas. Net jį kopijuoja dabar, net nors ne. Aš negaliu net patikėti tuo hype, žinai, koks yra aplink jį. Aš negaliu patikėti, kad jis tiek didelis. Bet turbūt reikėtų, kažkas, man atrodo, Dana White sakė, kad jeigu jūs netikėt, kiek didelis Konoras, nuvažiuokit į Airiją. Nu ten sako visur. Visa Airija. Visas Dublinas, plakatai, ten sako, jie, ypač kai jisai kovoja, tai ten sako, niekas nedirba. Visiems viskas nusišypt, jie žiūri baruose, žiūri namie ir tenas, jeigu jisai laimi, tai sako, vau, wow, tiesiog žiūri, nacionalinį beveik šventį. Bet ką padaro, va, tikėjimas, iš tikrųjų kovotojai turi tikėti. Nu, jeigu tu nuėsi kovą ir psichologiškai nepasiruošęs būsi, tau 80% psichologijos duoda kažkokį kovą. Klausyk, kaip Amerika, kur buvai? Amerikoje buvau aš Las Vegas'e. Las Vegas'e buvau, pirmą kartą mes buvom seminare pas tokį Alex Mortoną, tai va ir vėjus buvo su mumis. Ir paskui mes važiavom, net dar antrą kartą važiavom, antrą kartą skridom į Las Vegas'e gruodžio mėnesį į GoPro. Ten, kur Eric Warrior būna, Tony Robinson būna, tai į GoPro skridom, tai ten ir apkeliavom ir San Francisco'e buvom, ir Los Angeles'e buvom. Ir... Kokį įspūdį paliko JAV? Didelį man paliko, aš labai didelį. Labai didelį žmonių, labai jaunimas, pavyzdžiui, tam GoPro 20 tūkstančių žmonių. Ir Tony Robinsonas kalba, ir visi tenai užveda, jisai ten to šokus, ir visi juda, visą salę šoka. Nu, ta prasme, ir jaunimas, kaip jie ten ir marketingai, visokie tinkliniai marketingai, kaip jie bendrauja, kaip jie kalba, ta prasme, visai kitaip visi šypsosi. Nėra taip, kad tu eisi ir tave žiūrės, tenai, kad tu čia toks, kaip čia tu apsirengęs. Girdėjau, kad nuomenė, kad visa Amerika tai yra didelis verslas. Tiesa, mes kalbėjom su jais, tai sako, pas mus verslas yra. Va, tinkliniai marketingai visokie, daug labai procentų užėmą pas juos. Pas mus biznis, sako, pas mus biznis, pinigai. Ten, jeigu tu be pinigų, ten nežinau, kur gali būti. Ten turi, nu, suktis jau ten, kaip Amerika. Las Vegas'e tai, bet Las Vegas'e tai pasakytas toksai, galiu pasakyti, kaip krūvos, kazino, narkotikai ir moteris. Moteris jo. Tai ten, nu, kaip čia paaiškino, buvo tas miestas, visa šviečia miestas. To šviečia jame, nu, nėra toks dirbtinis miestas. Jo, aš noriu pasakyti, jis kaip feikas, ane? Toks... Kaip feikas, ganai feikas pastatytas ir visko, ko tik nori, gausi tenai. Didžiausia nuostaba, kai tau JAV padarė? Nuostaba padarė, nu, kad labai, labai didelis yra, kur keliaut pas juos, pavyzdžiui. Kai labai dideli atstumai. Paskui, kas paliko didžiausią įspūdį, tai Grand Canyono dalis. Buvo, ne? Jo, va ten, tai nu, kalnai ir kaip jie atrodo lygiai ir tie visokie kalniukai ten. Nu, neapsako. Neapsako, aš ten galėčiau, va taip, va būti, ten galėtum, nežinau, visą ten savaitę laiko galėtum, va taip žiūrėti. Tai va, kas labiausiai, tai paliko man Grand Canyonas. Ir šiaip, kad didelis miestas, žmonės, tie nu, visai šneki su jais, šypsosi dar, tave priemo šiltai, nuoširdžiai priemo, ten užkalbini žmogus, tai išneko, ne čia pas mus užkalbinti vos, ne dar gausi, arba sakys, ko čia mane kalbini dar. Žinai, aš jau pasakau, tai turbūt ne vieną kartą podcastuose, bet aš pastebėjau tokią tendenciją, kad žmonės, kurie grįžta iš Norvegijos, Airijos, Anglijos, dar kažkokių tai šalių, kurie jau grįžta visam laikui. Ne tie, kurie užsidirba tenais, atvažiuoja į palangą, pasiauti, jie parodo, kokie jie, žinai, ir viskas. O kurie grįžta visam laikui čionais, tai visai kitokie žmonės grįžta. Jie jau supranta, kaip jie elgiasi prieš tai ir prie ko nuvedė, kad jiems reikėjo migruoti, kad jie dabar daugiau šypsosi, daugiau bendrauja, masto žymiai plačiau, neheitina, kitaip žiūri. Ta prasme, jeigu manęs, pavyzdžiui, neliečia, tai jiems taip ir nusispjaudžia. Keičiasi jie, bet kodėl vat, reikia nuvažiuoti, pasižiūrėti, kad tenais yra irgi nestebukų šalis, kad tenais taip tu uždirbsi tą pragyvenimą žymiai geriau, galbūt dirbant kas padavėjo, ne, arba kasoj sėdint, arba ten rušiuojant dešrelės. Bet visiems tenais nėra stebukų šalis, ten nuvažiuosi ir tavęs niekas va, taip nelaukia ir tavo vadovo pareigų, žinai, niekas nenori duoti. Tad labai gerai, kad jie keičiasi. Tas keičiasi, nu aš pas kiek keliauju, nu iš tikrųjų daug keliauju.
Tai kai kitur nuvažiuoji, nu nežinau, tie žmonės kitaip priema tave. Kad ir oro uostuose, pavyzdžiui, tu eini tenai šypsosi, ten gali pasišnekėti ten su tais oro uosto, ten ir darbuotojais. Pas mus grįžti į Lietuvą, kažkada grįžau prieš metus, ne, gal prieš pusę metų, gal kai į Kauną skridom. Einam ir, nu, ta prasme, stovi darbuotoja, mergina, nu, turėtų šypsotis, viskas. Ir, nu, taip, susiraukus ir žiūri, žinai, nu, tai tu šypsokis, dar ten pakai, ir atrodo, tu net bijai kažką pasakyti žodį, nes toj tave atrodo, eisi va tikrins ten lagaminus vos, ne. O kitur, nu, ir visur priem, ir, pavyzdžiui, senyvo amžiaus žmonės, Olandijai buvo, Vokietijai, dabar neatsimenu, važiuoja, gal 70 metų močiutė jau, važiuoja su dviračiu. Ir jinai mum, va, tipo, hello, pas mus tokių dalykų, nežinau, net, nu, pamatyk senyvą žmogų su dviračiu važiuojant. Ten pas juos jie sportuoja, bėga, vaikšto, ta prasme, nu, juda, ta prasme, toks judesys pas juos, o pas mus, va, sėdi namuose, dar aš nežinau, va, šiaip, va. Žinai, dėl pensininkų, tai čia atskira kalba, aš negaliu netgi normaliai, bet kai, žinai, paliečiamą tą temą, nes, nu, visi visok, 220 eurų. Nu, tas jo, ta sutinktų, bet tas ir gaunasi, žmonės nei laimingi jie negali būti. Jie nesupranta, už ką juos apgavo. Jie ten per metų dirbo, pavyzdžiui, mokėjo, jiems žadėjo, kad taip ir taip bus. Ir nu, taip nėra, nu, 220. Aš dabar, nu, dabar kažkaip darom čia mes remontą, tai buvome važiuoję, nu, kažkokias smulkmenas reikia nusipirkti. Tai paliekit tuos 220 eurų, nieko nenusipirki, ir man kaip ir pusiau nusispėt, nes tai reikia, žinai, reikia. O jiems mėnesį, žinai, reikia išgyventi. Nu, čia yra tiesiog kažkokia tai absurdo lygis tiesiog, žinai, maksimalus. Nes... Na, dėl to ir emigruoja daug kas iš tikrųjų. O kas jau senas žmogus, kuris emigruos, iš tikrųjų, jis nėra kur, nėra kaip. O va, jau nėra emigruoja, sakau, nu, ten šimtesni žmonės, nuo šimtesnės su jais gali pasikalbėti, dar aš dėl to gal manau. Pas mus irgi, aišku, yra jų, bet ir tų heiterių labai daug kritikų, nu, ten tiek nėra, tikrai. Man dažnai, žinai, parašo, kodėl pas Vadimai ten žiūri tavo podcastus, žiūri video, ten ačiū, aš tai galvoju. Iš kur tu sėmėsi motivacijos, arba tipo, parašyk, pasakyk, ką nors, žinai, arba numesk, ką nors, žinai, tokio motyvacinį, žinai, nes sėdžiu namie, tipo, nenoriu nieko daryti, tipo, nėra motyvacijos kažką veikti. Nu, deviniuose atvejuose iš dešimties, aš sakau, nu, iki parduotuvę, prie kasų atsistok ir sulauk kokios pensininkės, pasižiūrėk, kaip jinai krašto, žinai, kišeniai tos paskutinius centus, nu, ir sakau, jeigu tai tavęs nemotyvos, tai... Faktas, kad tu toks pat būsi, jeigu dabar nejudinsi savo užpaklį. Taip, turi judinti tą užpaklį. Kai kiti, aš nesuprantu žmonių, kaip kiti va sėdi, ypač jauni sėdi ir ką man veikti, man nėra ką veikti. Tai realiai, nu nežinau, blogiausias atvejis, nu nežinau, buvo fotoprato pasiėmė fotą. Nes irgi va dabar prasidėjo, atgavom tos kampus, kaip va tai va ir su vėjom, su Arnu draugu, kai buvau Amerikoje, tai ir pradėjom tos kampus kaip ką, nes ir visai kitos nuotraukos gaunasi, visai kitai marketinu, tai tu pasiim fotiką, bandy kažkaip, nežinau, jau netrika vėjai tai kažką dary, fotkinį, ta prasme, nu, kažką svarbu, kad kažką darytum, o ne sėdi namie ir galvoju, kaip man dabar iš dangaus atkris viskas, nu. Štai būna pasižiūrė, nu, pavyzdžiui, kažko, koks nors, nu, pavyzdžiui, žmogus šaltkalvis ar stalius kažką, žinai, daro, atrodo, nu, kas čia sunkaus, bet jeigu pasigilinti ir jeigu nori tapti labai gerų specialistų, tai ten, wow, kiek reikia praktikos, kiek reikia žinių, kiek ten reikia meistriškumo, belenkiek visko reikia. Atrodo, nu, ką čia, fotografas, už ką jisai pasiima ten 200 eurų, tipo, už vestupio fotkinimą. Tai sakau, tai palauk, tu tai fotika, pagauk kampus. 6 arba ten 12 valandų atfotkink, grįžk namo, per savaitę susikelk 2000 nuotraukų, visas suredaguok, suras gražiausias, padaryk, prasidėk kelias bemėgės turbūt naktis, kai tai padarysi, gautus 2000 ir turbūt pasakysi, kad čia nėra na halevų tiesiog. Tai kiek aš pažįstu, pavyzdžiui, kai susidurėsi tokiam smūkiu, kaip pavyzdžiui, nu reikia ten sienas nudažyti, arba reikia, žinai, kad kažkas gipsas susuktų, ir mašiną remontuoja, žinai, kėbininkam gero reikia. Gauni tuos gerus kontaktus ten. Pažįstama sako, man darė gerai, žinai, paskambini, nu, okei, 2 savaitės, 3 savaitės reikia laukti. Tai reiškia, kad pas juos yra darbo belekie. Taip. Dėl to, kad jie yra geri specialistai. O dėl to, kad, ne dėl to, kad jie sėdėjo ir viršelino, kad man niekas nemoko. Ką žinau, nebuvo darbo, turbūt ėjo ir tam manam siūlė ir gerino savo įgūdžius, viskas. Taip, jau kai geras būni ir aišku, iš lūpų lūpas viskas, jeigu tu geras, geriausia reklama iš lūpų lūpas, nes vienas kitam, kitas kitam pasako ir tu žiūri, kad pas tą meistrą skambini, kaip ir būna su mašina, kai reikia tvarkyti, paskambini pas meistrą,
Nu, tai laukiu kokie dvi savaitės laiko, taip. Sako, nu nieko neturi, sako, į eilės pas mane. O servisų belekiek, atrodo. O servisų belekiek, atrodo, bet yra va, iš lūpų į lūpas, tu jį per kokį servisą nevažiuosi, nežinai, nepažįstai, važiuoji per pažįstamus, per rekomendaciją visą laiką. Užsienį tas yra, ir pas mus dabar tas ateina, užsienį kiekvienas turi savo psichologą, savo teisininką, ten savo stomatologą ir taip turiu. Pas mus tas pats. Nu, vieną kartą nuėjai pas stomatologą, gerai sutvarkė, antrą, trečią, ketvirtą ir turbūt 10-20 metų vaikščiosi pas tą patį stomatologą, jeigu jisai toliau dirbs, nes nėra prasmės, žinai, kažką keisti. Tas pats ir automobilių servisas. Vieną kartą sutaisė, supratai, kad nebipiso, nu, nebėmė pinigų daugiau negu reikėjo. Antrą, trečią, viskas, kitiems rekomenduoju, nu, viskas ok. Tai ir dabar per visą gyvenimą, žinai, ten per 10 metų susiskaunė tuos visus kontaktus. Kad ir kas tavo atsitiktų, man paskambini ir tu žinai. Greit, bamos, ir tave žino, ir visai kitaip bendrauja. Ir kitam gali padaryti. Ir kitam gali, jau tavęs paklausė, va, žiūrėk, ten turiu, nuo manęs, nuo tavęs dar nuolada padarys, va, toks ir žaidžia, iš lūpų į lūpas, toks marketingas geriausias, iš tikrųjų, realiai yra. Vieni sako, žinai, kad tai yra blogai, kad Lietuva yra pusbrolių ir pusės ir jau kraštas, bet iš kitos pusės tai gerai, visi kiti, vieni kitus žino, realiai didelis kaimas, sakau, ta Lietuva, vis tiek kažkur kažkas, tai ar naujoji Hebrai kokioj būni. Vis tiek susipažinė, vis tiek kažkas kažkur tai pažįsta, ar giminė, ar kas, vis tiek tas išlenu. Bet aišku, jeigu sėdė namie, nieko nevykia, tai tu nieks nepažinos. Bet tas pats galioja, jeigu ir gerai apsišiksi. Nu ten, pavyzdžiui, nulupsi, aš, pavyzdžiui, servisistas, nulupu iš kažkino dvigubai daugiau. Nu, tai ir visi gali pasklysti tą žinią ir faktas, kad gatvėje. Gali būti žymiai blogiau. Dvigubai paimsi, bet tu tada sugadinsi klientą, tada klientas kitam ir tu prarasi dar daugiau. Geriau tokias minimaliai atsitaikai, kad visiems gerai būtų ir tau, ir klientui. O klientas iš tikrųjų svarbiausias yra. Nu, turi kai vergas, vas ne klientui dirbt, bet tas klientas tau gali daug daugiau naudos atnešti. Sakei, kad daug keliavęs esi. Kur esi toliausiai nukeliavęs? Tai toliausiai ir buvo Amerika pas mane. Ir du kart keliavau į Ameriką. Na, aišku, ir šiais metais galvom gal sugrįžti irgi net. Bet viskas, nu, ta prasme, ir policijas, ir verslo derinį. Realiai jo, nu, reikia mokėti dar suderinti ir polsį ir verslą, bet viskas įmanoma. Tai mes dabar naują projektą norėjom paleisti kai Life. Tai ten norėjom ir mitybą, sportas, laisvalaikį, savijugdą, kelionės viską į vieną sujungti. Turėjom paleisti rugpjūčio gale, bet atkėlėm į kokį sausio mėnesį turbūt. Nes nu, reikia vis tiek susidėlioti, ką daryti, kaip, susiderinamumas, viską. Tai atrodo lengva paleisti projektą, galvom greit paleisim, bet kaip pagalvojom, turi viską norim suderinti, kad tu ir gali kelioniai būti, gali ir sportuoti, gali ir verslus imti, bet aišku, jeigu verslas tavo per internetą. Jeigu realiai tavo verslas kažkur tu turi tenai ar dantistas ar kažką daryti, tu realiai nepadarysi faktas. Bet jeigu per internetą tu gali viską suderinti, tu realiai gali oro uoste, jeigu tu sportuoji, tu žiūri, kad nespės šiandien pasportuoti, lauki skrydžio, taigi būna lauki ten, taip, nu miegi beveik. Bet tu realiai gali paimti atspaudimų, padaryti darbą, nu, kiti, kaip čia aš atrodysiu, čia kas. Nu. Mityba irgi gali dėliotis, aišku, yra sveikesnė mityba, brangiau sumokėsi. Bet viską gali tikrai suderinti, va tą projektą nu, paleisim, bet dar ir įsiriški norim visą tą projektą. Grinai, nu. Bet kol kas tavo planai visi ties Lietuvą, ne? Ties Lietuva dabar kol kas tai, bet ateityje tai užsienį. Į užsienį rinką, nes nu Lietuvoje, pažiūrėkit, kiek emigruoja. Kiek tu dar per metų? 23 dabar su jo. Iki 23 metų kas tau padarė didžiausią įtaką? Žmogus, filmas, persona? Kad į kurį va šitą pusę... Nu, koks esi dabar žmogus? Ot kažkas padarė labai didelį tau įtaką? Knyga galbūt kažkas? Nu, čia padarė, sakau, turi draugus panelę. Iki to laiko, nu, aišku, kai spanelė būni ten, nu, tavo asmeni nieko neusijėmė, tenai veiki dar vis tiek jaunystė, viskas. Ir buvo skirybos, tai realiai, kad praradau panelę, praradau visus draugus, realiai likau vienas. Aišku, tėvai buvo viskas, bet likau vienas, nu, kai prarandi ir draugus, viską. Ir kiti buvo pažįstami, nebuvo tokie geri draugai, ir vienas iš jų toks buvo Arnas Ambutas. Su juo visur daug labai kelionių buvom. Tai jisai realiai ir ištraukė iš tos, aš buvau depresijoj. Čia jau kaip būna visą laiką. Depresija, dar nieko nenori veikti, vos ne mintis buvo, ten nori nusižudyti, dar kai nieko nebelieka, to įskaudintas esi, kitą visi palieka. Realiai tokios mintis irgi buvo, ta prasme. Ir kai su juo pradėjau bendrauti, dar nebuvom geri draugai. Realiai buvom pažįstami, kažkada matėmės ten dar, iš senų laikų pažįstami.
Bet kažkaip vat, mūsų suvedė tie keliai, nežinau, vat, pradėjom bendrauti, viską pradėjom į pirmą kelionę į Eurotripą išvažiuoti, tai ten keturiese važiavom ir nuo tos kelionės kažkaip vat, pradėjom dieną iš dienos būt ir su jisai buvo jis dar žmonės jaunesnis. Bet, nu, labai tikrai protingas, labai... Nepagal savo amžių, ne, kaip sakai? Nepagal savo amžių, tikrai tuo metu, ta prasme, aš tokio depresijos, jisai ten mane taip, tu daryk taip, ten jisai mane motyvuoja, ten dar važiavom, mes į Vokietiją vieną kelionę turėjom, tai kiek ten apie 1500 kilometrų važiavom, ir visą kelią jis mane protino, čia taip daryk, tu turi, taip tenai, ta prasme, nu, keitė, ir nu, iš dienos su juo būdamas, tai labai daug pasikeičiau. Tikrai labai, nu, didelį indėlį tikrai jisai dievo draugas. Ir prasidėjo tada kelionės, prasidėjo visokie verslai, tinkliniai marketingai domėtis, savigda, nes jis jau domėjo su tais dalykais. Tai va, į savigdą nuėjau, visokie seminarai dar, taip pat ir visą tą, ir po biškį ir davėm. Alfė, mane žiūriu, ne tiek daug procentaliai jaunų žmonių, sakykime, nuo 18 iki kokių 22, bet labai dažnai pasireiškia arba komentaruose, arba asmeninės žinutės po to rašo, vis paklausia, kokį nors knygą, kokį nors seminarą, ką nuveikti ir vat, ką padaryti, nuo ko pradėti, žinai. Labai dažnai rašo, nežinau, kuo užsiimti, o Dievui padėk, parekomenduok kažką. Ką tu galėtum patarti? Parekomenduot, nu, pabandyti seminarus, nuėti visokius, tenai kokie ar su tinkliniu marketingu vyksta, ar visokie va, milijonieriaus mąstymus dabar bus, čia važiuoja draugai į Varšuvą. Į tokius renginius ir pradėti bei tuos renginiuose susibendrauti su žmonėm. Kažkur... Nes turėtų teoriškai susibūrę būti tik tai motyvuoti tokie labai žmonės. Jo, ten susibūrė, bet tu įeini kažkokios ieškoti, va laimingi šuns nukyra, sukūrė ten grupę. Nu, su žmonėm turi bendrauti, komunikuoti ir tu žiūrėti. Gal tenai vienas paklaus, ką tu moki, ką tu, nu, ką gali padaryti. Vienas pasiūlys gali pas mane pabandom, kažkurą praktiką kažkur realiai atlik galima. Bet į tokias grupės, aš galvoju, turi... Socializuotas grupės. Jo, socializuotas grupės, į seminarą, visur turėtų ten eiti ir tada tu, sakau, visur dalyvauti. Reiškia, nusistatęs, kad aš visur noriu eiti. Realiai tu nueisi tą seminarą, nežinai, gal sutiksi verslo partnerį, gal sutiksi savo mokytoją, gal dar, ta prasme, nu, gyvenimo. Esi veiklus žmogus, bet... Viduj tavi visiems sėdi tinginys, ar jau gan nužudęs tu jį, gan senokai? Nu, dar reikia pažudyti, bet jau beveik jau pavyksta nužudyti tą tinginį. Nu, jis realiai užsiema tas tinginys, ta prasme, nežinau, kaip pervargęs gal būna per daug. Bet realiai tai veiklus, tai man tu sakau, aš tai ten aš nenoriu sėdėti, sakiau, man turi dirbti, ten nu, visur judėti, nu, keliauti, keliavimas, tai šis man patinka labai, tai ir su keliavimu kažką nori padaryti. Aš iš savo pusės, žinai, ką pastebėjau, kad kai aš įsivažiuoju į gerą ritmą, tada viskas, man, žinai, viskas ok, aš galiu keltis kiekvieną dieną 6-7 ir viskas ok. Bet tik tai va, tas ritmas susimušė dėl kažkokių tai priežasčių. Pavyzdžiui, dabar remonto darėme 6 savaitės, negalėjau tiesiog čionais būti, dirbti, nepaturėjau vietos. Ir aš atsikeldavau 7-8, nu, niekur tipo neturi skubėti, žinai. Tą padarėjai, viską gali iš namų ir supranti, kad tinginys jis ateina. Jisai blemba, kad ateina, tai jisai... Davai dar pasidėti, davai pažiūrėti, dar sėdė, davai dar kažką. Po to padarysi, po to pafirmuosi, po to, žinai, atsakysi į mėjimus. Bet man tik būtent reikia ritmo. Ir pastebėjau, kad man tas, žinai, daugelis kalba apie svajonių tikslų uždavinių užrašymą. Man jisai nelabai veikia. Kaip tau, tu pats užrašinėjai tikslus? Va šitą aš kalbėjau su šituo, va tikslų svajonių realiai, nu ir atrodo pagalvoji, užsirašinėjai kiekvieną dieną, dabar tos svajonės tikslai labai. Realiai dar, nu, taip nebandžiau užsirašinėti, bet sakiau, gal reikia pabandyti, nu, ar išėjus, ar ne, daug mes man irgi, visi sako, užsirašyk svajonės tikslus, sako, ir pamatysi, kaip pildos, iš vieno žmogaus girdžiu, bet nežinau, reikia bandyti, iš tikrųjų, kiekvieną dieną, bet gyvenimo ritmas sutvarkyti iš tikrųjų reikia, nes realiai, jeigu tu eisi mėgot vėlai, tu kelsis vėl, vėliau, tai tas ir ta, pas mane dabar ir vasarą, aišku, darbų tiek nėra turnyrų, pas mus vasarą atostogos gaunasi. Tai realiai tas gyvenimo ritmas jo, tinginukas ateina, bet nuo sezono tai tu net nespėjai atsikeli, visą dieną išjudėjai vėl ir taip supasis. Aš, nu, galbūt iš vienos pusės pavadinsiu save darboholiku, nes tai, ką dabar darau, mane veža, žinai, pas mane gan daug veiklų, labai didelė dalį pas mane užima būtent tokie filmavimai, bendravimas su savo, žinai, sėkėjais. Ir noras, labai didelis noras, žinai, būtent lietuviams, lietuvių kalba duoti medžiagos įvairiom temom, žinai, ir tas užima labai daug laiko pastangų, bet mane tas veža. Tai galiu pasakyti, kad esu iš kažkokios pusės darboholikas.
Bet kas vat mane kaip darboholika, jeigu šitos pusės žiūrėt, nu vat mane žiūrėjo užpisa vienintelis dalykas, ta, kad vasarą visi nori ilsėtis. Visi verkšlena, kaip nėra pinigų, kaip nėra ką veikti, bet vasarą parašai, davai darom, aš čia nais prie ežio, aš čia nais ta, aš čia nais ana, davai sekmadienį. Sekmadienį pas mane šventa diena. Nu tai tu neverk tada, nu tai neverk, neveršinai, žinai, kad nėra pinigų, nėra galimybių, nėra kažkokio noro veiklos. Davai sekmadienį darom 10 valandų vakarą, nu tai darom, užsičiau, žinai. Ir vasarą žiauriai užknisa, nu klientų nėra. Kažką padaryti, kažkas arba atostogauja, arba sako, kad atostogauja, iš tikrųjų namie sėdė, peržiūrė antrą kartą Game of Thrones visų serialus, sezoną, žinai. Tas žiūri užnus. Aš taip įsivizuoju, pas tai, kaip ir pasakyti, tas pats. Kovoti surenkti neįmanoma. Taip, realiai, nes visi kovotojai atostogauja, tas išvažiavęs atostogų, ten dar ir ta prasme tą vasarą man ir norėtųsi, kad nu, biški būtų tokia veiklesnė, nes jinai, nu, pristabdo tave, reiškia, nėra tų turnyrų, negali daryti realiai, ką veiktų tada miegi, va, kai neturiu reikalų ir tave pristabdo, bet tai galėtų būti kažkoks, nežinau, sezoniškumas, kad ir vasarą kažką darai, kažkaip tai, nu, padarai kažko turnyrą, dar tenai gali ir tada veikla ir tu sukies, va, kaip tu sakai, patirų dangum gali padaryti visur. Bet va, tu kovotojų nėra, visi atostoga, kaip ir sakė, kitas nenori, tipo, dirbt, aišiai, tipo, atostogavio realiai namie, sėdi, nieko neveikia. Bet tas labai blogai, bet visi lietuviai šitą pajautė vasarą. Ai, vasarą dabar patostogausiu, nuo rugsėjo viską pradėsim. Bet tai palauk, vasarą, trys, blin, mėnesį, tu ką išprotėjai, čia ketvirtadalis metų. Čia 20% tu tiesiog tarsi nubraukė. Jo, realiai tai, 25% nubraukė. Bet realiai, kiek tos vasaros pas mus būna, tai realiai. Ir visi labai sureikšmė, jau vasarą, tai tu, tai tas. Nu, kiek yra vasaros, ne man tau pasako, tu kapriką turi. Ja. Tai su kapriku gali pavyzdžinėti kiek? Nu, maksimum 4 mėnesius metus turbūt. Realiai, aš dabar tai prieš vasarą nusipirkęs jį. Tai realiai, nu, kiek iš vasaros gali, gal koks mėnesis buvo, kur gali važiuoti. Kai lyja, nu, kad neatsidysiu stogo, nei ką. O vakarai, realiai, va vakar važiavom, realiai šaltas. Nu, aš mačiau, tu bairį, kai atsidaro pečiuką Maksas. Jie pečiukas jo, nu, bet vis tiek, kas galia, pavyzdžiui, sėdė, tai iš vis, taigi būt čia vėjas. Jam dar priekį dar gali, bet nekai. 12 laipsnių, 14 laipsnių, kur tu važiuosi. Nu. Tavo svajonių šalis. Svajonių šalis. Gyvent, va, vis tiek, aš prilygstu Ameriką. Nu. Jeigu su verslu kažkokiu tinkliniu marketingu, tai Ameriką. Nu. Bet jeigu per internetą darbas, nu, realiai mano svajonė yra, kad turėti viską per internetą. Realiai ar ten kalbėti, ar ten internetinė prekyba ar kažkas, ir kad keliauti visur. Tai Tailandė pabūni, tai pabūni tai kur nors Azijoje, pabūni Amerikoje. Ta prasme, kad tu keliauji visur, tu neprisiriši prie vieno miesto. Bet visiškai, ta prasme, kiekvienos šalis, sakykime, Azijos šalis, tas pats Tailandas ir palyginiu su Amerika. Nu, visiškai skirtingi pasaulio. Skirtingi pasaulio šalis. Bet tokia svajonė, kad grinai, nu, kad gyvent, nu, kažkaip vienoje vietoje manęs įsėdė, nu, noris ir ten pamatyti, ir ten, nu, visą pasaulį nors išnaršyti tos vietos. O kai išnaršysi visas pasaulio vietas, tada galėsi žiūrėti, kur gali pagyventi. Bet aišku, čia jau turi būti, jau keliauju, jeigu keliauju, tai jau turi, aišku, ir moteris būti šalia. Nes vis tiek palaikymas, moteris yra vis tiek šilumoje. Nu, vėl prisiminom tą patį Konorą. Taip, prie Konoro, bet tai tokia moteris suras, kur, va, kai nieko neturi. Kai kažką pradėti, jinai su taim lieka. O realiai pas mūsų nu Lietuvoje susirasti 3 metai nėra nuniek. 3 metai. Bet dėl ko? Aš, žinai, aš esu, sakykim, taip, nu, nesu šito rinkų jau N metų, nes aš su savo žmona susitikėjau praeitais metais, bet susipažinom 2009. Tai buvo 8 metai. Kame bairės dabar su merginomis? Dabar, prasme, ne ten ieškai, ar jos išpindėjusios, nori pinigų, nori turto, nu, ko jos nori? Realiai aš manau, kad dauguma tai išpuikusi labai. Realiai, nes privažiuoja iš užsienio, grįžta visokie bernai, dar nusiveža su mašinom, privažiuoja. Tai realiai pridovanoja visko, realiai dabar ateina paprastas koksai vaikinas. Ir nieko realiai, pavyzdžiui, neturi. Kol kas. Kol kas, jo, kol kas. Jisai nieko neturi, paprastas prieina, gal ten su paprasta mašina, su kokiu trečiu golfiuku, viską. Ir jinai pamato, nu, tai vos neįdomu, žinai, aš turėjau, pavyzdžiui, su 7 bembu berną, mane veždavo į kelionės dar, ir palyginimas, kad gaunasi, ten veždavos tokiu buvo, tai realiai, kodėl man su juo būti, jeigu aš galiu su tuo būti. Bet yra dabar du dalykai, kad tu su juo pabūdamas, tu nežinai,
kaip gali vai, gal po mėnesio jis to BMW kažko dar neturės, o tas, kuris su mašina paprasta važinė ir paprasta šiaip, paprastai bendrauja, ten nėra kažkoks wow, ir jisai bus po metų, po dviejų, gal tu nežinai, gal kokia įmonė įkurs, kur visam pasaulyje vakimo Gregoras buvo paprastas, buvo mergina šalia, ir dabar visam pasaulyje. Tai va, nežinau, kodėl, gal net ten ieško, nes ne man vienam, tai pažįstami draugai irgi, nu, nerandam tokių, kur noris, kad palaikytų tave, kad jinai su tai, ne tai, kad eitų į priekį, bet jinai būtų šalia su tave. Kad būtų moteriška šilumo, kad nu, visą laiką būtų grįžti, tas palaikymas yra moters, o ne kad grįžti kivirčiai dar kažkokie. Kad dauguma tai dėl tų va, mašinų pinigų, nežinau. Bet žinai, yra čionais ir ant kitą medalio pusę. Taip tavo, pavyzdžiui, bičias sėkmingas, turtingas, veiklus, turi verslą, kažką turi, kažkaip užsivyko tuos pinigus. Iš pradžių tai yra wow, ok, egzotika, įdomu, žinai, actionas, bet po to jis pradeda jį graždo to, kad jis labai daug laiko praleidžia, uždirbant tos automobilius, tas kelionės, tas šmutkės ir visi kita. Tai pati tarsi, žinai, ir nežino, ta prasme, viskas turi savo kainą. Arba laiko atžvilgių, arba pinigų atžvilgių, vis vien kažkada kažkas išlys, žinai. Taip, ir aišku, kai turi verslus, kai ten va, organizuoji dar, to laiko tikrai nėra daug. Tai ir norėtųsi susitikinėjimų, tai iš viso realiai, pažino sezoną, kad susitikinėt su paneliam, realiai net neskiria, aš tai, pažiūrėjau, nesidžiu laiko. Realiai man gaila laiko leisti, kad tu pabūsi su žmogum dar ir vos ne pabūsi vieną dieną, ai, čia taip ir yra. Realiai norėtųsi turėti varimtą panelę, turi, jinai eina šalia, tu dirbi, tu susifokusas tavo yra. Ir tu nesiblaškai niekur, jinai šalia tavęs būna, kada reikia palaiko, būna visą laiką šalia padeda, va, kaip pat irgi va, turit. Tai visai kitaip yra. Bet va, kad ras tokį žmogų, nežinau, tikrai sunku. Nu. Bet iš kur atsidaro, kad tikrai. Mūsų lietuvės to nori? Aš suprantu, kad mūsų lietuvės, nu, aš šimtą kartą tą sakiau ir nu pat šimtą galiu ranką pridėti prieš didės pasakyti, kad lietuvės ir slavės yra gražiausios moterys pasaulyje. Nu, iš tikrųjų, tiesiog gražiausios. Aš supratau, kodėl jos tos reikalauja, bet kur jos tai pamatė? Nuvažiavo į užsienį, kažkoks turkas palei jas bėgiodavo. Arba televizoriaus ekrane pamatė, Instagram'e pamatė, kad tipo, jeigu aš mergina, gražiai, ten gerai atrodo, prižiūriu savę, man turi dovanot, vežiot, pirk dar kažką. O pati ką iš savęs parodo? Dėmesį tik tai rodo, tipo, seksas, nu tai come on, žinai, seksą gali nusipirkti. Seksą gali jo nusipirkti, gali dar, jeigu nori, nuvažiuok į Ukrainą dar, taigi tenai palyda, nusipirksi už, dar, palydą nusipirksi, ką tu nori už pinigus gali. Bet aš manau, kad nu, vat, visų vaikinų turi, pažiūrėjai, jinai graži panelė, ten devintukas, dešimtukas, koksai jau dėmesio gauna pakankamai. Ir visi išpūsta, vis tiek nori vienas užkariauti, kitas kelionę, varom su manim kelionę, kitas gėlių, ten 200 atveš. Ir galvasi, kad nu, išpūsta, tai tos merginos ir atrodo, va, kitas gal turi verslus, dar paprastas, bet jisai nėra, nedovanoja, ten kelionių iškart nemeta ten jom. Ir galvasi, ką man būti, jeigu man va, susirasiu berną, kuris man va, kelionę siūlo, dar kodėl aš va, su vienu, su kitu pabūsiu, bet aš čia nesuprantu. Į ateitį biškį pamastytų, čia vieną dieną taip yra, kitą dieną gal tave bernas pasakys, tu man nereikalinga. Aš nes tu esi prekia. Prekia tave, ta prasme, realiai tu nusiperki merginą, kita ne pinigais, bet nusiperki kelionę, pavyzdžiui, nusiperki pridovanoji gėlių tenai. Dar, aš nesakau, kad tų dalykų nereikia, bet yra tam tinkama proga, tinkamas metas. Bet va, nusiperki panelę per kitą pusę gaunas. Ne, ir realiai nesuprantu tikrai, aš jau kaip va, mes net ten ieškom, nežinau, bibliotekui gal kokio reikia ieškot. Universitete, bibliotekui kažko ieškot, kur, na, nes klubuose, tai realiai tu tikrai nerasi, na. Dažniausiai, ar būtų klubai ateina pamedžiot? Taip, pamedžiot, nu, ten realiai ant ko medžiosi, ant to ir kips. Tai jeigu tu ateini su sijonu, ateini čia pas tai papai šviečia, tai ko tu nori, ko tu medžioji realiai. Paskui verkia, oi, čia aš buvau, mane ten paliko, ten dar, nu, bet taip pat taip medžioji. Klausyk, mačiau, nepersiniausiai buvo į Ukrainą. Kaip Ukraina? Šiauris smagiai ten. Moteris labai gražias. Kodėl ten lietuviai važiuoja? Labai pigu. Lietuviai važiuoja, nes realiai pradėjo vieni važiuoti. Kiti išvažiuoja ir va, tas iš lūpų į lūpas gavosi informaciją, nes mums irgi išvažiavo, nes mums belenkė pradėjo rašyti, kaip tenai ir pigų dar. Ir realiai tas pigumas vėl, dabar yra pigų, bet kai tu nuvažiuoji, įsikyti į tuos grivinus, gaunasi, kad tūkstančiais tų grivinų turi ir tu leidi, tu net neskaičiuoji.
Ir gaunasi, kad tu vos nedaugiau šiaip išleidi. Bet tada viską gauni, tu ir gali, aš valgiau dvi porcijas šašlykų, šaltibarščiai, arbatą, piragas ir sumokėjau 7 eurus. Tai apie ką aš nekas, jo, Odesui, taip, o čia pas mus nuės, tu tik tai pasiimsi, nežinau, sriubą, ten kepsnį kažkokį. Klausyk, Odesa, jisai visada toks buvo miestas, kurortinis, nu toks ukrainietiškas Las Vegasas, aš kaip suprantu. Kai sakė, vieni pažįstami sakė, kaip Miami, žinai, sako. Ko jis važiuot, sako, į Miami, jeigu taip Odesa, kaip Miami, sako, vynas. Ir pigiau ir arčiau. Ir pigiau ir arčiau gaunasi. Kaip vietiniai jaučiasi? Jau. Vietiniai, nu, su jais labai yra atsargiai, reikia labai nori apgauti. Na, jo, ten su jais, nu, turi palaikyti tokį atstumą iš tikrųjų, nes, nu, gali bet kurioje vietoje, jie vieni kitus išdūrinėti, tai ką kalbėti apie turistą, tave taip išdūrus, kad jeigu tu nieko nesupranti tenai, tai... Bet jūs skridot tenais ar važiuojate? Skridom, jo. Jeigu važiuoti, tai pusę dienos prie sienos turi pralaukti. Jo, bet Odesa, ne, iš tikrųjų pigų, moteris gražios, pavyzdžiui, vaikinų atžvilgių. 80% gražios ir tu užkalbinsi panelę, tavęs nepasiūs, ten sakys, ko čia manęs kalbinu, vos nevalink iš šiandien. Ten užkalbinsi viską. Vis bet vėlgi nebus palidos atvejais 80% visų merginų moterų? Kokie 40% yra. Nes yra klubai, bet klubuose, kokie, jeigu pačiam klube, tai kokie 80% palydo vas. Bet aš taip suprantu, čia ne iš gero gyvenimo. Neišgerbo, ta prasme, nu jos, ten jie, jų mini valė, galga, 150 ar kiek, tai apie ką kalbėti, kaip ten aš gyvenu. Tai jom nieko nebelieka, bet realiai ten, jeigu ieškoti merginų, tai barė kažkur nuo šaliasesnė vietose. Tada užkalbinsi, buvom tikrai užkalbinom ir normalių, ir protingų, ir gimtadienį švenčiau tenai. Tai realiai labai patiko, ir, nu, moteris, sakau, jo, ten... Tikrai, va, ukrainietės, sakiau, Rusijos, va, Lietuvaitės, va, trys šalis, kur gražiausios, nu. Mane žiūri užnysia, kada aš suprantu turkus, suprantu visus tos užsieniečius, kurie atvažiuoja činais, per kabiną tų merginų, bet kokiais atvejais, būdais, pinigais, dėmesio, dar kažko, dėl to, kad temperamentų savo, ten ispanas arba italas. Aš jas puikiai suprantu, nes pats vyras esu, nu, ta prasme, reikia ieškoti geriausio tavo arba gražesnio variantų, moters, vėlmsi. Bet mane erzina, kad mūsų lietuvės kimba ant tokių. Kad mūsų iškečiunais galbūt kažkas yra arė, sunkiai arė, kol kas nežinai, bet tų pačių pinigų, kol kažko tokio neturi. Galbūt yra drovesni, neturi tokio temperamento, kaip turkas, ispanas, italas, žinai. Ir jisai negali pakabinti savo tautietės, o kažkoks turkas gali ir metas nervina. Ypač, kai jos nuvažiuoja tenais, aš nežinau, kiek procentalių, bet aš įsivaizduoju 8 arba 9 iš 10 lūpą pastoviai po kažkokio tai laiko, dėl religijos, dėl kažkokio kitų sampratavimo. Ir jos grįžta čionais, filmuojasi laidose ir pasako, kaip yra blogai, kaip jos yra apgautos. Kitos pasižiūri, a, čia tik tai jinai yra tokia, ir pati tas pačias klaidas, žinai, kartoja. Man tas žiauriai siūtina. Aš nesu nacistas kažkoks, bet aš manau, kad nu, būtų geriausia, jeigu lietuviai, su lietuviam, gražus vaikai, palikonės, protingi, viskas yra okei, niekas nieko nemuša, pas mūsų temperamentas, pas mūsų mąstymas kitoks. Mes jeigu ir lupa moteris, mes, tai yra alkoholikai kažkokie, tai prisigėrė, o ne dėl to, kad nepaklausė, netaip apsirengė, pernelyg atvirai apsirengė, žinai, ir taip toliau. Aš tai manau, kad jos susivilioja tas fausenėtis, gal prie pinigų, gal mane išvežti, anai, man nieko vas nereiks daryti, ten turkas dar, aš šitą galvoju, kad, nes realiai jo, atrodo, eina graži, panelė, simpatiška, numela, išveido, atrodo, eina ir eina su užsieniečiu, o ne su lietuviu kažkokiu. O atrodo, realiai turėtų, nu, to prasme, lietuvių susirandi, nežinau, vat... Ir faktas, kad jinai neįsimylėjo. Tiesiog egzotika. Ir kažkokį tik kabrioletą įsimylėjo ten, kur nes jisai atvažiavo padirbėti statyti ozą, nusipirko kažkokį tik kabriką, nes gerai uždirba, taip, ir čionais lakstų, ir pakabino lietuvių, ir išvažiavo pas save į Turkiją kažkur. Taip, nu, bet va, to mąstymo tokio, va, siauro, iš tikrųjų, merginų mąstymo tikrai nesuprantu. Kas iš to, nu, tu išvažiuosi, bet kokiam atveju tenai, nu, nežinau, 10% gal kokie išlieka ten tų, jeigu merginų, bet vis tiek grįžta, kiek girdies, kiek grįžta, išvažiuoja su turkais italais ir vis tiek grįžta į Lietuvą. Faktas. Ir grįžta dar būna ir su dar vaikais. Grįžta, arba su vaikais grįžta, visko būna. Arba vaikų jinai turi, bet vaikai liko tenais, nes liko tenai, atėmė. Paskui kiek Norvegijų atėmė, ten dar kiek girdies tuo atveju. Nu, smegina, matai, Lietuvoj, sakau, kažkaip net keista. Va, jūsų
Tai va, prieš 10 metų aš kaip taip, o tėvais laikais tai va, pasiėmė, susitokė ir būnina. O pas mus kiek skiriasi, po 7 metų, po 8 metų įsiskiria žmonės, tai nu... Aš kažkur girdėjau, žinai, kažkur buvo pasakyta taip, kodėl taip prieš 30 metų, nu, klausiu žmogaus, ten, kuriam jam šiam metu, kodėl prieš 30 metų jūs, tipo, labai retai galėdavote išsiskirti? Nes sako, kada kažkas sugesdavo, mes, tipo, neišmesdavom to, o mes taisydavom. Galbūt, taip, realiai. Galbūt labiau dabar linkia žmonės, žinai, jeigu kažkoks barnas išsiskir, yra tokie, žinai, pas mane netgi atvejai, atrodo, nežinau, kaip yra iš tikrųjų, žinai, bet atrodo dėl smulkmenų, iš karto, žinai, skiriasi ten, po metų, po dviejų, po trijų. Būna su vaikai, žinai, mažamečiai vaikai skiriasi. Nu, sunku sakyti, žinai, iš šono, nežinau, kas mane privestų būtent iki skirybų, bet jeigu jau būtų vaikas, tai turbūt maksimaliai bandyčiau kalbėtis. Kas yra nemaža problema, sakyčiau, Lietuvoje, kad mes iki šiol negalim Lietuvoje priimti, kad reikia kreiptis pas specialistus. Ir jeigu pasakyti, kad galbūt nueik su žmona pas psichologą, pas mane suprotų viskas ok, aš tipo neidiotas. Taip. Galbūt pasikalbės, galbūt išaiškins kažkokią problemą. O supras, kad tu esi kaltas, nu, kad iš tikrųjų problema yra tavyje. Ir aš pats įdu, belie kiek turiu. Bet kada pradėti tą suprast, tai atsiveria, žinai, akis ir galvoju, wow, nu tikrai buvo neteisus, tikrai aš kūdą maniau, žinai, reikia pasikeisti, bus žymiai geriau. Nu, šitas, va, aišku, santykiuose neturiu tiek daug patirties, bet realiai, kiek matydamas iš draugų įsiskiria, tai vienas yra minusas, aš paklausiu, kur jūs įsikalbėjot. Tarsi, net yra barnis, tu pasimto šampano, nežinau, atsisieskit, ta prasme, ir išnekėkit, kas blogai, kodėl barnis dabar. Dėl ko jis įvyko, kokia problema, yra problema, sprendžiam, neišina spręsti, tai tada skiries ar dar. Bet va, daugumos yra tas problema, kad jie nemoka įsikalbėti. Nu jo, kodėl įsiskiria? Ainame jau užpės, įsiskiria. Jo, arba jo, skirybos įsiskiria, čia irgi vieni buvo įsiskiria, kodėl įsiskiria. Ką aš žinau, užtinsiu, sako. Paskui įsikalbėjot, sėdot prie stalo vieno, ne. Tai sakau, va, patirties neturiu, net nedraugavau dabar, bet kiek va, sakau, kiek matant, tai tik tai sėsti, įsikalbėti, jeigu jau nėra, jau įsikalbėjęs, nerandi tų sprendimų, nėra sprendimų, tada jo, sutinku, įsiskiri, kad viena, ir vienam, ir kitam geriau būtų. Be daugumos, kiek skirybų vykė, nieks neįsikalbo. Aišku, nesu ten kažką pasakė ir įsiskiriu. O realiai tu gali gailėtis po kelių mėnesių, oi, blema, iš tikrųjų gal gera mergina, geras vaikinas buvo, galėjau būti su juo, bet tai va, paskui per vėlų būna gal. Bet kaip kada priveda ir prie tavo atveju, nurauna stogą. Ir realiai jo, nu, ta prasme, bet tada jaunystė dar buvo, dar, nu, tas siauras mąstymas, tada ta savybė, tobulėjimai, man sakau, jūs nejaukagot, sakau, kas čia, sakau, per durnystę, dar tai jaunas, kažkas, jo, kas čia per sektą, sakau, jūs net, bet paskui įsiskyriau ir va, jeigu ne tas draugas, va, tai sakau, Arnas, va, vėjus padėjo, kiek irgi buvom, tai ta prasme, jeigu ne aplinka, tai nežinau, kur dabar būčiau, dabar šitoje vietoje, nežinau, čia realiai nesėdėčiau, jeigu nebūtų pakeitę. Bet kai aplinka, kiekvieną dieną mala, tu būni, ten tobulėjimai, tada su visais į seminarus, kalbėsi su visi žmonėm, tada ištraukia iš to mane ir žiauriai džiaugiuosi iš tikrųjų. Bet aplinka gali bet ir kitaip paveikti, jeigu jinai neįgiama, čia... davai alaus, davai pasėdim, davai pavirštenam, davai pasakom, kurio vadovas yra debiliškesnis. Irgi sėdim vietoj, depresuhoj, regresuojam, jokio progreso ir smunkam žemė. Taip, nes realiai nuo aplinka duoda labai daug. Labai daug, kad duoda, jeigu tu būsi su aplinka, kurie geria, rūko, tūsina narkotikai, tai kas tu būsi, kas tu tapsi, ta prasme. Bet jeigu tavo draugai verslus, kurie kažką masto, bando, ten savigdo, seminarus eina, tai tu ir kitoks tampi. Tai realiai, arba taip, man, tiesiog sunkiai dirba. Arba tiesiog sunkiai dirba, ar kažką, nu, bet aplinka tikrai padaro įtakos labai daug. Bet jeigu tu toksai esi, ten jau ir tobulėjimai viskas, ir ten būsi ten vienas vadėlis su kažkojo kompanija, kur ten ar geria, ar kas, ta prasme, tai tavo įtakos tiek nepadarys nieko. Bet jeigu tu kiekvieną dieną taip pabūni, kai jaunystėj būna jauni, geria ten dar, tipo, va, aš čia toksai, ten daro, realiai dar nesuprantu, tai jie to gyvenimo, jau jų aplinka tokia. Tai realiai labai aplinką turi žiūrėti stipriai. Tas pats, žinai, ir pas mane. Man dabar sekančiais 30 bus. Tai aš prisiminsiu, jeigu save, koks aš buvau 20-ies, aš galvoju, kad aš viską žinau, viskas man, žinai, aš viskas ok, viską kontroliuoju, bet dabar aš pagalvoju, va, nu, ne tai, kad vaikas, visiškai kažkoks primatas, visiškas kvailys, žinai. Ir labai daug ką lėmė tada, žinai, aplinka.
Bet pas mane kažkaip taip susiklosti, kad tiesiog vat man sportas ir dėl sporto aš į kitą pusę pasakau. Jie visi taip ir liko tenai su cigaretėm, su alum, su sidru ir ant solelio susiemkėm, o aš, man tai trūkdė tiesiog, aš negalėjau tada augti fiziškai. Man reikėjo, žinai, namie būti, valgyti, sportuoti, žinai. Ir kaip gerai, kad aš pasakau kitą linkmę, žinai, aš dabar visai kitas žmogus. Tai taip, pasakyk, aš irgi sakau, irgi buvo ta jaunystė tenai, aplinka visai kitokia būdavo. Nebūdavo tenai vakat seminarai dar, tai jeigu ten būčiau kažkurioje kitoje aplinkoje, tai visas, tu gali prasigėręs, gali prasinarkoti, nes ir dar būt. Bet kai aplinka pasikeitė, kai prasidėjo visokie dalykai, ir tu keities ir sukiesi tą pusę ir dabar labai džiaugiuosi iš tikrųjų, kad iš to ištrūko ir kad tie draugai, kai praradau visus draugus, kai visi nusisuko ir kai atsirado tikrieji draugai, kur realiai pažįsti gal 4 metai ir kiek, bet su juo nebendravęs ir kai tampa geriausi draugai, tai yra tikrai super. Tai klausyk, būna tokie atvejai, kaip pavyzdžiui, nu tai vat ir mes, nesusitikom, atrodo gyvenime nesimatėm. Bam, 5 minutės prasikalbėjai, žinai, nu ir atrodo pažįsti žmogų gan senai. Po to, kad tiesiog sutampa, žinai. Taip, sutampa požiūrė... mąstymas dar, tu realiai būna net, kad susitinkis su kažkiu žmogum, kalbi, bendrauji, realiai, nu, neina kalba, tu gali kalbėti ir vos ne jo, aha, tai va su panelėm būna irgi kažkada susitinkam ar kur, realiai kalbi, nu, normaliai, viskas protingai, jo, aha, gerai, nu ir ką kalbės su tokiu žmogu, nu ką. Nesutampa ir viskas. Nesutampa, jo, būna tikrai, būna su vienu žmogu kalbė, atrodo, kad tu jį pažįsti, jau senai ten kalbi, tas laikas sprogsta, nu. O realiai su kitu būna, va dabar su padarėm buvau savaitgalį. Tai irgi važiavau vienos kompaniją, pažįstami gal 3 kokie iš 30, bet kai nuvažiavau, irgi tas pirmas minutės būna, kol pripranti viską. Ir paskui susipendravau, tai gavos, kad ne, vos ne, kad giminių dar pažįstami gavos. Jo, ir su baidarė atsisėdo gale irgi, nu dviese turi plaukti, atsisėdo irgi, aš žmogu iš vis nepažįstu, su Amerikoje gyvena, tai jau irgi jau 37 metai. Ir nu tokią radom bendrą kalbą, kad praplaukėm, nežinau, gal 3 valandas plaukėm, vien prakalbėjom. Nebuvo taip, nes, nu, kad va, atrodo, va, ką čia dabar pasakyti. Tai suvarėšęs įva kalbą su žmogum, nu, jisai ten nusiema tam ir taip ir būna. Tau 23, kursą matai po, nu, kai būsiu 40-ies. 40, nu, labai toli dar iš tikrųjų. Nu, 10 metų į priekį, pavyzdžiui. 10 metų į priekį, nu... Kad bus ta, kad vis tiek kažką atrasiu, kad, kad galėčiau keliauti, kad galėčiau per internetą dirbti. Ir kad projektai, kurie va, galvojam, kur dabar, kad jie išės, bet taip mano keliavimas po pasaulį, noriu kuo daugiau žmonėm duoti naudos. Kad keliaut, visokius video noris daryti, fotkin noris, va, ir droną nori nusipirkti, kad galėtum video su po 10 metų. Taip aš dar į priekį taip nemastai, taip ta prasme, kad mastai dabar, kad metai, 2 metai, 5 metai va į priekį va tėvo, kad po 10 metų tu nežinai, kas gali įvykti. Aš gal galiu norėti tenai, bet tu nežinai, kaip gali pasisukti. Aš labai taip va, kad į tolį labai dar... Tu sakai, pavyzdžiui, filmuot video, žinai, kažką gerą duoti žmonėms, kažkas gali pagalvoti, žinai, aš tai primetu. O kokia man nauda, jeigu aš žiūrėsiu, pavyzdžiui, Ralfo video? Ir o čionais, žinai, slypi vos ne tai, kad gyvenimo laimės, būtent mokėjimas, suvedimas, bet tiesiog smulkmenėse. Aš išmokau per pastarosius turbūt 2-3 metus džiaugtis tokio smulkmenio. Nu ir pavyzdžiui, ir išvelgti belenkur, stengtis bent jau išvelgti kažką gerą. Nu pavyzdžiui, tu kažką nufilmuosi iš jav, žinai, aš galvosiu, aš senais nebuvau, tu džiaugiesi ir kokia man iš to prasmė, kodėl aš turiu džiaugtis. Bet aš tave pažįstu, tu džiaugiesi, aš teoriškai kai turėčiau už tavęs džiaugtis, nes mes pažįstame, žinau, kad tu geras bičias, kad tu nepropaguoji kažkokio tai regreso, kad tu nepropaguoji tenais alkoholio, dar kažko, žinai, tokio. Jau gerai. Tu pasidalinai gerom emocijom, teoriškai mane užkeitėjai. Jeigu aš tau pavydžiu, tai reiškia, pavydžiu, aš turiu pavydėti baltai, reikia išmokti pavydėti baltai. Aš, pavyzdžiui, jau taip pavydžiu, kad tu buvai Amerikoje, aš pats dar nebuvau, nors ir, žinai, gal noriu nuvažiuoti. Tai reiškia, jau mini stimulą, žinai. Ir galbūt dabar žiūrės, klausys kažkokie tai jaunuoli, ten 18-15 metų, ar galvos, blemba, nu tikrai, bet pasiklausiau, aš jau baltai pavydžiu, aš irgi noriu 23, pabuvau ten, turėti tokį verslą, organizuoti tą, turėti tokių ir tokių, žinai, kontaktų. Ir viskas, ir tas baltas pavydas tai yra stimulas, kuris turėtų varyti, žinai, į priekį. Taip, nes daug kas pas mumis įkelia, aišku, yra
kur pavydė, va, kai sakai baltai, bet yra kur pavydė, vos ne ką čia kelia, tipo pasirodyti, nori dar, bet realiai, nu, nieks nenori pasirodyti, va, kaip galvoja, oi, tai mes va, su draugu Tarnu daug keliam, daug video susukė, jau 3 gal ar 4, bet dar 5 laukia mūsų. Tai realiai iš panelių pusės va, girdė, oi, jie pasikėlė, jie čia tokie, jie... Čia jiem nieks vos netinka, čia nu, turi, žinai, vos ne princesės, karalienės ir panašiai. Bet realiai sakau, kaip jos gali išneikėti, arba kaip kiti žmonės gali išneikėti, kai tu nepažįsti žmogaus. Tu pirmas jo pabendrauki ir realiai kas pabendrauja, sako, aš girdėjau nuomonę apie tave tokią, o dabar, sako, kai pabendrau, oina savo, sako, kitas žmogus, sako, nu. Tai vat, kad tojim žmonėm mes neduodam to pavydo, realiai tu duodi, buvai tas emocijas, perduodi kitiems žmonėm, kad va, kaip galima keliauti, kaip galima susukti video ir panašiai, o ne kad pasirodyt, nori prieš kažką, tai po kad tave aš kietesnis už tave. Bet kas iš to, nu, norim, kad ir tu keliautum, pažiūrėjau, kad ir tu galėtum kurti tas video, bet ir noris pas tom kelionėm, kad padaryt. Nes vieną padarėm, patiko visiems, kitą padarėm, o, vau, sako, kaip Amerikai, kaip fainiai, kaip norėtume irgi. Tu žmogui tą duodi, tokią naudą, jo, bet yra tokių pavyduolių, kurie, o čia keliau, ką čia man žiūrėt, čia taip. Nu. Mes dažnai klausia, laivą kokį nors darau, žinai, ką tu manai ir ten kokį nors, nu, pavyzdžiui, ką manai apie Ralfą, žinai. Ir aš atsakau, nu, koks jums skirtumas, ką aš manau. Jeigu mano nuomonė pakeis tavo nuomonę, tai fakt, drabužiai, pas tave, žinai, kažkokios tai problemos. Mes galbūt visiškai skirtingi, aš pasakysiu, kad tu visiškas nevykėlis, žinai. O jis su jums prieš tai bendraujas ir tu jums patika ir sakau, blema, bet Zidas pasakė, kad esi nevykėlis. Jis tikras nevykėlis. Ne, tada tu nevykėlis, nes tavo nuomonė pakeitė vis nepažįstamas žmogaus kažkoks tai pasisakymas, žinai, prie žmogų. Tai aš irgi kelis kartus buvau žiauriai nustebęs ir netgi keli pašnekovičių pas mane buvo, kur apie vieną sakė iš vis sakė. Vat, nu, sakė, iš kitos planetos visiškai atmuštas kažkoks, vos nežinai, idiotas. Nu, sakau, fakit, žinai, pasikviesiu. Pradėjom šnekėti ir kažkur po pusmodžių galvoju, viską, blemba, išprotėjot, jūs gal patys, žinai, atmušti konkrečiai. Nes žmogus visiškai kitoks, jis kalba, ryšliai kalba, įdomiai, plačiai masto, dalinasi savo patirtim, patarimais, visko, nu, nėra apie ką kalbėti, žinai. Tai taip, nu, daugumo būna, kad jie nepagadras už žmogumų, kažkur girdė, kažkokį burbulą iškėlė. Ai, čia tas, tai čia tas lopas vos, ne. Bet realiai tas lopas, bet tai tu nežinai, ką jis veikia, ką jis daro, kaip jis įmasto, kaip jisai bendrauja, ta prasme, jeigu tu net nebendravai su to žmogum. Realiai, nu, aš tai net negalėčiau pasakyti, ne apie vieną žmogų negaliu pasakyti, kad jis toksai, jo, tu girdiesi iš kažkur. Kaip ir būna, nu, apie bet ką gyda, arba apie merginai, ne tokia. Bet iš kur tu žinai, kalbos yra, tarsi, aš galiu tu belenką sukurti istoriją, pasakyti, tu nueisi kitam ir visas tas prasės malūnas. Bet realiai tu turi su žmogum pabendrauti. Dažniausiai apie merginą pasako, kad jinai kuro vienintelį atveju. Kur va? Nes tu negavai. Negavai arba sekso, arba dėmesio, arba bent jau žinutės atgal. Ir dėl to, jeigu jinai tau netrašė, reiškia, jinai yra kurva. Ir tau reikia visiems papasakoti. Nu ne, bičias, nusiramink. Ne, nusiramink, turi pabendrauti su žmogum. Pabendrauti, sužinau, kaip yra iš tikrųjų. Arba tu išgirdai, kad jinai kuro, tai net, pavyzdžiui, su jie net nenori susipažinti. Tai galbūt kažkoks nevyklis tiesiog tai pasakė, žinai, apie ją ir viskas. O kada šalis labai maža, kada miestai iš vis maži, Vilniuje čia kiekvienas kitą pažįsta, Kaune tas pats. Kaune tai daro. Tai kosmosas iš vis. Realiai ne, tai turi, sakau, pabendravęs būtų, tad tu galėsi pasakyti apie tą žmogų. Nes daugumos, tai sakau, ir apie mumis yra dar, nu, bet tai va, kas pabendravo, tai visai kitaip. Nu, ir apie ką ir pasikeitė tas mąstymas mūsų, tas plačiai buvo. Anksčiau, aišku, tu jaunas buvai, tai tas siauras mąstymas, tenai, tai tūsi ar kažkas daugumos. Bet dabar, kai pradėjai seminarus, tenai, tai tu tiek dalykų pamatai, kad ir komunikabilus pasidarai su žmonėm, bendrauji, visą kitą. Sakau, kuo daugiau noris, ten vyksti visur ir tų pažinčių. Ir paskui klausiu, iš kur pas tiek pažinčių savo, kaip tu įsivėlį tenai. Sakau, šaini, bandai, kalbi. Bendrauji, žiūri, pasakai labas. Klausyk, bet yra ir nemaža dalis žmonių, kurie painėja aroganciją su pasitikėjimu. Ir aš pastebėjau, kad kuo daugiau aš, pavyzdžiui, judu į priekį, to man dažniau vis primeta arogantiškas, vis parašo, žinai, arba, žinai, kažką. Ir aš galvoju, nu, hebra, palaukit. Supraskit, kas yra arogancija ir kas yra, žinai, pasitikėjimas savimi. Ir kol tu tarsi neįrodysi to, kad tu kažką gali arba tu kažko esi vertas, tai tu esi arogantiškas. Bet kada tu jau tą įrodysi, kiek tai laiko užims, galbūt kažkam užims pusmetį, galbūt kažkam užims 5 metus, tada jau pasakys, nu jo, tu tiesiog buvai pasitikęs, aš žinau, niekada nesakau, kad tu arogantiškas. A ne? Nu ne, tu rašėjai ir galvoji, kad aš ten toks yra nuolat, žinai.
Tai su to pasitikėjimu savimi grįžtant prie to paties airio, žinai. Nu, jisai tavo manio pasikėlęs, arogantiškas ar pasitikint savimi tiesiog? Aš jau pasitikė savimi, jisai, nu. Jie kišaumi, nu, šau daro, taip atrodo, kad pasikėlė šita, šisai nevykelis, ten dar tik kiek tų hitrių ten, kiek skaičiau, tai... Bet realiai jis pasitikė savimi, jisai žino savo galį, savo tikėjimų. Savo paimsiu, nugalėsiu darbą, jis jau tik, jau mato, kad jisai nepalūšta psichologiškai. Bet kaip jis ir pats sakė, ai, back it up, nu, dabar, aš sakau, bet aš ir pagrindžiu savo žodžius. Tai. Nu, taip turi jis tą vieną pralaimėjimą, žinai, nu, UFC. Dabar nežinau, kas bus, bet aš manau, kad, nu, davai, o tavo prognozė, kas vyks, rugpjūčio 20. Nu, aš tai laikausi taip, kad 50-50 laikausi, pėma, rimtai. Aš laikausi pėma, nežinau, nes realiai, nu, toj kovoj nenuspėjimumas labai didelis yra. Nesvarbu, jisai iš MMA ateina į bokso, tas boksininkas, bet jisai kiek nesportavo ir metai, ta prasme, nu, visko gali būti. Aš taip nenusistatau, kad va, grinai ten tas laimės, taip nežinau, aš visą laiką laikau taip, sakau, nežinia, kas gali būti, nu, gal netyčia praslys, buvom ir laimės. Nu. Klausyk, bet Konor, aš... jeigu Konoras pralaimės, tai jisai nieko nepraras, nu, pinigus jisai uždirbs. Jie, tai pinigus jisai uždirbs ar taip, bet... Bet jeigu Floydas pralaimės, tai wow, pasipirk KM9-0 berus, ane? KM9-0, tai čia 50-as būtų... Vienintelis 50 turi Rocky Marciano, tai jis susilygintų su jais. Susilygintų, nu labai įdomu kova, iš tikrųjų labai. Tavo kaip sporto fano kovos menų, dream fightas visų laikų, jeigu galima būtų prikelti, kas jo nekovoja arba kas jo myrės. Iš bet kokių epochų, pavyzdžiui, ten Ali prieš Tyson, dar kažką? Šiaip iš tų skirtingų, iš bokso gal tai Tysonas su laiką patiko, kiek pasižiūri. Iš MMA kovų. Iš MMA kovų dabar galvoju. Bet būtent, kad kova, o pavyzdžiui, kaip visi svajojo apie Pacmanas vs. Floyd, žinai, įvyko. O dabar apie ką tu svajotų, kad pamatyti norėtum kovą? Kad kova? Dabar galvoju. Šiaip aš MMA kovos norėtųsi. Bet realiai, nu, mes dabar tokiam amžiui gyvena, kai viskas yra įmanoma. Nu, jeigu įmanomas Konoras prieš Floydą, tai... Gal tai dabar net nežinau, taip reikia labai gerai pagalvot, kad va, kas su kuo, kad tokia kova, kur... Ta kova man patinka žiūrėt, kur eina iki galo. Ir kur vyksta, pavyzdžiui, nu, visus raundus atkovoja ir tu matai, kaip jie nu viens kitą bando. Nu. Va, tokios kovos, bet reikia labai gerai pagalvočiau. Taip nesu dabar, kad va... Nu. Klausyk, Ralfai, jau antras podcastas, kur mes šiek tiek permastėm truputį podcastą, formatą. Šį kartą tu kažką mums atsivežiai. Atsivežiau, tai... Jo, parodai, ką atsivežiai ir tu sugalvosim, ką mes ir kaip pralošim. Atsivežiu kepurę kavienas. O, iš visų bežiūrėjau. Ir kavienas marškinėlį. Tai yra mūsų su Lietuvainė. Tikram patriotui. Tikram patriotui Lietuvos, nu. Kas susiję mane, nes ir kai mes elektroninę parduotuvę atidarėmės. Tai vienas shop.lt, tai va irgi visur. Senai atidarės? Metai laiko kažkur taip. Metai laiko, bet dabar tik pradėsim labiau gilinti tą elektroninę. Aksesuarais visi, ne? Visokių prigalvoti, aksesuarų iš tikrųjų visko ten, nu, turi būti vis tiek fainai, kai va, nešio ar kažkas tai eina, ar sportuoja kažkas, tai vis tiek tas brandas, kad vienas pas mus yra Lietuvoje labai stipriai iš. Bet ir šiaip ir malonu matyti, nu, pavyzdžiui, aš kaip UFC fanas, aš kai kažkur pamatau vieną iš 10 000 žmonių, kuris turi arba kepurę, arba maiką UFC, aš pagalvoju, ak, tai šlansnakis, reiškia, esi fanas, žinai. Tai ir tas pats. Taip, fanas vis tiek. Reiškia, yra fanas, reiškia, žiūri, reiškia, jau kažko domisi, ne tiesiog tenais siemkis turbūt graužiu ir, žinai, alum užsigėrė. Taip, domisi, sportuoja, vis tiek kitaip, negu tu eini į tą sporto klubą ar kai sportuoti ir kažkokią aprangą daro. Kai tik fainiau kažką mėgsti dar, nuojini su apranga, visai kitaip, ir o, čia sportuoji, paskui va, prasideda taip, nu, klausinė, ir paskui ir ta bendra kalba ir taip atsiranda. Iš tikrųjų, realiai turi visur, jeigu kažką mėgsti, užsidė, kažką tada prieiš žmogus, paklaus tavęs visą laiko, kiti tai, nežinau, ar bijo kalbėjimo to, ar... Gali būti, žinau. Gali būti, kad bijo čia prieis, vos net kartais pats bijo prieido žmogus, nes po tai eina toksai net nepakalbins. Bet realiai, kuo daugiau kalbėtų, nežinai, kiek kas gali su to žmogum įsirišti paskui. Taip. Klausyk, nu, artimiausia kova po 2 savaičių, Konoras prieš Floydą. Tai aš manau, kad vienam iš komentatorių padovanosim
marškinėlius ir kepuraitę, kuris turbūt arčiausiai atspės rezultatą. Tai reiškia, rezultatas. Kas nugalės ir kokiu būdu. Tai reiškia, pavyzdžiui, Conoras trečiam raunde nokauto arba Conoras teisėjų sprendimu, Floydas ir taip toliau. Jeigu taip, bus panašus, tai random išrinksim. Rugpjūčio 26, man atrodo. 26, man atrodo. Man atrodo, irgi 26. Pusikačiu, kad atvažiavai. Aš neretai vis kažko palinkiu, žinai, savo pašnekovams. Aš tu linkiu išlikti A, pozityviu, nes žiūri pozityvus esi. B, ir taip bendrauji ir kuo daugiau užmesgi visokiausių kontaktų, tai dabar su manim kažkokį taip pat kontaktą palaikysim. Ir linkiu tau niekada gyvenime, ot niekada tiesiog gyvenime daugiau nebūti toj stadijoje, kada buvai išsiskyręs su mergina. Ta prasme, depresija, dėl bet kokių priežasčių. Vėl galbūt santykiai nepavyks, galbūt verste kažkas nepavyks, kažkas paves, dar kažką, kad tiesiog niekada nebūtum toj stadijoje, kad visada būtum su šypsena ir visada tik tai varytum į priekį, pelnio per viskas šluotum. Pelnio viską meti ir varyti, tai iš tikrųjų šluotum viskas. Sėk maksimumo gyvenimą turim. Ja. Ačiū to, kad atvažiavai. Dėkui labai.